didžioji dalis žmonių gyvena aukoj. Jeigu mes visiškai susitelkiam į vaiko poreikių tenkinimą visą laiką, turėsim tironą. Bet intelektas, protas, tai dovana ar labiau prakeiksmas? Faktiškai griaunam tai, kas mums užtikrina gyvybę. Jeigu mes gadinam vandenį, orą, gadinam savo visus resursus, kurių reikia mūsų pačių išlikimui, tai ar tikrai mes tokie jau stipriai intelektualai? Kuo apstatyti šitą patalpą, kad nebūtų aido? Nu, tavrėsne, tada reikia sienas arba lubas bent jau mušt garsą sugerančią. Akustinę tau prie... Nebūtinai tai jau ten, bet kažkas turi būti, žinai, vat, pasišnekėk su tais, kas užsiema garsu ir jie tau pasakys, ką galima, žinai, nes yra, aš esu matęs įvairių kitokių medžiagų, ta prasme, kurios dizainė gražiai atrodo, žinai, bet jo, tai prasme, labai panaši medžiaga, jinai nėra galbūt tiek kokybiška kaip ta, žinai, akustinis tas, bet jinai duoda tą patį efektą, nes ten, pavyzdžiui, ten jinai nevienoda, vat su iškipimais visokiais, jo, ten visokiais, bet jinai gražiai dizaineriškai išspręsta ir kažkur esu matę šitą ir tada gerai, didelė patalpa, bet jinai tada dengta šiek tiek ir tada sugeria. Arba biblioteką renginėti. Spinta ir knygų gali kiek. Nu jo, nes kažkas, nes realiai tai lubos, aš įsivaizduoju, labai irgi atmuša, žinai, aišku, sienas, bet ir tas, vat, nu... Su lubom, žinok, nieko čia mes jau nepadarysiu, nes čia mes tokios komercinės paskirties patalpos, kaip pats matai, vamžiai, čia tokie... Taip, čia, žinai, tai jas, čia vėl, nu, kadangi tikslas yra, kad neįdėto, o ne kad grožis būtų, tai vėlgi turbūt yra kažkokių sprendimų, kurie nekainuos karvę, žinai, ir pasižiūrėti ten, nu... Aš aišku, neįsivaizduoju, kiek tai kainuoja, pavyzdžiui, ten, kai būna, ta, žinai, vat, medžiaginės lubos dar kažkas. Nu, jie visigi tada garsos slopins vis tiek automatiškai. Tai. Klausykriti, ačiū, kad atvažiavai. Man vis tą patinka daryti podcastus su žmonėms, su kuriais sunku susitart, bet ne dėl to, kad jie tenais labai spiriuosi, dėl to, kad yra užimti žmonės. Kiek mes su tavim gal mėnesį kokio, ne tarėmės. Gal net du. Gal net du. Jo, aš pamenu, šitą rašiau vasaros pradžioje. Aš praeitą kartą galėjau ten, bet tu negalėjai. Aš patalpų neturėjau, jo. Pavasako, kuo tu vertiesi ir sakėjai, kad seminarus dės tai, ne? Iš savo šį penktadienį sakėjai seminarai. Ne, dabar, šią savaitę aš esu Vilniuje dėl to, kad aš užsiemu asmeniniam konsultacijom. Iš esmės mokau žmonės, kaip paleisti emocijas, kaip išsilaisinti. Vat iš jausmų, kad galėtų laisvai kažkaip pakeisti savo įstikinimus tam tikrus, kurie trukdo praeitį, išsispręsusi, na, tiesiog atrasti tai, kai ramybė savo viduj. Ir aš vedu seminarus ir vedu konsultacijas, stovyklas vedu savaitės trukmės. Tai vat Vilniuje jau, nežinau, kelintą kartą vėl seminaras vyks dabar jau ateinantį savaitgalį. Praeitą kartą buvo kaip tik tada, kai mes tai imšnekėjom, žinai, vėl seminaras. Tai žodžiu, tokie vat savaitgaliniai, tarkim, seminarai, bet šiaip vat dabar Vilniuje mano užsiėmimas šią savaitę yra grinis įsitikimas asmeniškai su žmonėm ir konsultacijos. O tu pats kur gyveni? Kaune. Ai, tu kaunietis. Ja. Papasakok, kas tavo yra standartinis klientas, o tai žmogus ateina ir jeigu, pavyzdžiui, kalbam apie tos pačius, kaip sakai, apie emocijų valdymą, kas tavo standartinis žmogus? Pirma mintis, kuri ateina, tai yra moteris. Nes jos mano, labiau emocionalios? Ne, gal ne dėl to. Mano galva jos labiau kreipia dėmesį į savo jausmus. Vyrai dažnai, jiem, kaip aš kažkada jokavau, sakau, jeigu daryčiau seminarus, kaip uždirbti milijoną, tai ateitų daug vyrų. Taip. Bet jeigu darau seminarus, kaip išsilaisinti, kaip atsipalaiduoti ir panašiai, ateina daugiau moterų. Tai tiesiog galbūt taip labiau ta socialinė prizmė tokia yra, kad tarsi vis tiek buvo mokoma, kad vyras jausmų neturi. Kas visiškai netiesa, tačiau vat, kažkur protė tas yra. Ir didelė dalis žmonių kažkaip bando tai spręsti, nu, dažniausiai nelabai efektyviai, per būti kažkokiais būdais, žinai, atsipalaiduoti, ieškoti ar pramogos, ar dar kažkur to atsipalaidavimo. Ir dėl to labiau kažkaip, vat, nu, pas mane asmeniškai didesnė dalis klienčių yra moteris. Turbūt ten 9:1, žinai, santykių, galbūt 8:2, bet va toks. Bet tai namų šeimininkės arba atvirkščiai labai verslios užimtos moteris? Visiškai nėra jokių ribų tam diapazonui, nes tikrai labai labai skirtingi žmonės ateina ir tokio net, vat, kažkaip, kaip pasakėjai, standartinis klientas, žinai.
Standartinis klientas tai yra žmogus, kuriam jau skauda, kuris tiksliau prisipažino, kad jam skauda. Neskauda visiems. Skauda daugiau mažiau visiems, didžiąją laiko dalį, bet kai kurie į tai nori žiūrėti, kai kurie galvoja, kad nu, dar porą metų pakentiesiu, praeis ir nepraeina. Tai vat, tas žmogus, kuris jau supranta, kad jam kažko reikia, jis kažko ieško kažkokių atsakymų, arba jau rado krūvą atsakymų ir jie neveikia. Na, įvairiai vėl, kai kurie ateina visiškai žali, ta prasme, nieko nežino, nieko naujo, kiti ateina irgi ten 10 metų meditacijų praktikų dar kažko ir sako, vat, nu, jo, daug viską darau, nesusitvarkau, kame reikalas, gal maždaug kažką gali pasakyti. Tai vat, tas spektras yra žmonių labai labai įvairia pusės. Bet nesusitvarkau, grinai su stresu, ar tiesiog yra nelaimingi, sakykime? Čia priklausys nuo to, kaip apibrėž stresą, kaip ką mes pavadinsim stresu. Iš esmės, taip banaliau netgi pasakius, tai žmogus jaučia jausmus, kuriuos jis laiko blogais ir kurių norėtų nejausti. Ir tada jis atina ir sako, kaip man jų nejausti. Nu, pavyzdžiui, neapykanta praeiviams. Pyktis, baimė, neapykanta, liudesys, širdgėlą, nuoskaudas, vat, visi nemalonus dalykai. Arba ta kita pusė, kai jau žmogus sako, tiesiog aš esu nelaimingas, man liūdna, na, norėčiau, kad būtų kitaip. Tai čia viena dalis, o kita dalis jau, jeigu žmonės yra kažką ragavę ir jie, na, mato, kad jiem tai veikia, tai jie tada ateina ir kitų tikslų. Ta prasme, yra tarsi tokios dvi grupės, kad vieni ateina tam, kad išsigelbėti nuo skausmo, o kiti ateina tam, kad tiesiog eiti toliau ir augti toliau, kad išsilaisvinti iš to, kur, nu, vat, kas juos riboja ir tiesiog dar labiau plėstis, dar labiau skleistis, veikti efektyviau ir panašiai. Tai tas fokusas gali būti labai irgi skirtingas ir kartais netgi, na, tas pats žmogus, jis turi norą ir išsispręsti kažkokį skausmą ir tada išsprendus tą skausmą pradėti judėti ten, kur jis nori, kad jo nebestabdytų. Tai vat, labai labai įvairiai gaunasi. Ryte, aš kaip suprantu, tu esi tokie, nu, jeigu galima tai pavadinti, pusiau daktaras, pusiau terapeutas, tarsi, nes kaip ir psichologas, išklausai žmogų, padedi jam. Aš suprantu, kad yra tarsi tokia, nu, ne tarsi, bet iš tikrųjų yra taisyklė, kad negalima atskleisti savo klientų tenais kažkokių, tai sakykime, problemų, kaip buvo tos problemos išspręstos, bet nors vieną pavyzdį pateik. Aš nesu nei viena iš to, ką tu įvardinai, žinai. Bet jeigu asmeninė konsultacija. Taip, faktas, kad aš dirbu, na, aš duodu galbūt panašią naudą, bet negaliu teikti, kad esu psichologas, nes jie visai kitaip dirba, nu, taip. Jie visai kitaip kitais funkcionuoja, būdus, žinai, absoliučiai kitaip ir jų, na, jų tiesiog pasaulėžiūra yra visai kita, jų tas suvokimas, ką, kur mes einam, ką mes darom, ko tam žmogui reikia, yra, nu, skirtingas labai. Bet pas juos viskas labiau pagal vadovėlius, pas tave labiau viskas tarsi nuo širdies iš gamtos? Nuo širdies iš gamtos. Nuo širdies taip, tuo pačiu yra technika, yra konkrečius, nu, metodai, kuriais aš vadovaujuosi, tai aš remiuosi labiausiai tai Sedonos metodu. Yra tokia lietuviška knyga buvo išleista ir panašiai yra tokia mokykla amerikiečių. Mhm. Ir jie jau egzistuoja pati mokykla apie 40 metų, o pati technika apie 60 metų. Oho. Ir ten yra keli šimtai tūkstančių žmonių tikrai pasaulyje, kurie naudojasi. Jie turbūt jau patys nebegali suskaičiuoti, žinai, tos plėtros. Manau, kad, nu, milijonai žmonių jau tą yra girdėję, bandę, ragavę. Bet tiesiog tai tapo pagrindu to, plus per tuos visus metus atsirado daug tokių, vat, nu, praktinių, asmeninių tokių niuansų, kur tiesiog per praktiką išryškėja, kur, nu, yra aišku, kaip padaryti vieną pokytį, jeigu žmogus turi konkrečią situaciją, konkrečią problemą, kaip tai pakeisti, tarkim. Nes aš kažkada, va, taip vis tokio žodžio tinkamo nežinau ir visai prieš kelis mėnesius atėjo toks labai geras pavadinimas, kad receptas, jausmų receptas. Tai yra, kiekviena emocija turi savo receptą. Ir jeigu mes turim, na, kažkokį išorinį įvykį, dirgiklį, žodžius, veiksmą ar kažką, tada ta informacija tarsi pakliuvusi mūsų vidų, jinai praeina tam tikrus filtrus. Ir kas gaunasi, kad priklausomai nuo žmogaus recepto bus jo reakcija, ar ne? Dėl to du žmonės reaguoja visiškai skirtingai, nu, toj pačioj situacijoj. Taip. Tai
tenai yra kažkokia prasmė, kurią suteikiam, galbūt ten, a, tai reiškia, kad ten manęs nemėgsta, tarkim, žinai. Tada galbūt išvada, kurią padaro žmogus, įsitikinimas kažkoks, į kurį remiasi tas receptas ten, nu va, aš sakiau, kad manęs nieks nemyli. Nu ir tada žmogus eina į liūdėsi, pavyzdžiui, arba vienatvę, ar ne. Tai kai pradedam suvokti, kad kiekvienas jausmas mumise, bet kuri būsena, malonė arba ne, turi tam tikrą receptą. Tai yra tam tikras, nu, vat, pasirinkimų, sprendimų rinkinys, kuris nuveda į tą būseną. Tai tada, tai suvokus, atsiranda dvi galimybės. Kurti norimas būsenas savo gyvenime, metodiškai jas atkartoti tiesiog aiškiai, nes aišku, kaip jas išgauti. Antras dalykas, keisti tas, kurių mes norim mažiau, nes suprantam, kaip jos veikia. Tai toksai gaunasi, tarsi čia taip pat intelektualinė prasme, protas suvokia, kaip tai veikia, tačiau pats pokytis, pati transformacija vyksta jausmų lygmenį ir tai patiriama kaip atsipalaidavimas kūne, atsipalaidavimas protė. Nutyla protas, atsipalaiduoja kūnas. Na, lengvumas, ramybė ir panašiai, tai jau čia kaip pasiekmė, ar ne, tam tikra, jeigu buvo įtampa, pereiti į ramybę, pavyzdžiui. Tai netgi tas pats receptas tos ramybės ir yra, atpalaiduoti įtampą, nu, bus ramybė. Ir vat daugelis jausmų, na, visi turi, bet ne visų receptai mum įdomu, žinai. Taip. Bet yra kai kurių receptai, vat, kur žmogus pastoviai susiduria su tuo ir tada labai aišku, ką daryti. Na, ten, tarkim, pyktis. Taip. Kaip atsiranda pyktis? Yra situacija prieš nosį, taip kaip yra, vat, nu, realus kažkoks įvykis dabar, vat, vykstantis, ar ne? Ir tada, jeigu ta situacija mane tenkina, tai taika, taika ir ramybė. O tai kaip dabar gali atsirasti pykti situacija? Yra situacija, ar ne? Jis vyksta, kaip vyksta. O pyktis atsiranda tada, kai yra įsivaizdavimas, kaip turi būti. Ir jis nesutampa su ta realybė. Žmogus nuėjo į kavinę ir užsisakė maistą ir atnešė šaltą maistą. Taip. O pas jį įsivaizdavimas ir noras, didžiulis noras, taip norėjau šilto maisto šiandien, atnešė atšalusi. Taip, pyktis. Pyktis. Neteisybės jausmas, nepasitenkinimas, nuoskauda, pyktis. Viskas, kas yra pyktis. Iš karto atsiras pyktis. Dabar tas maistas jau šaltas, kad ir kiek jisai ginčysis, ta lėkštė su tuo maistu niekada nesušils, ar ne? Galbūt gaus kitą lėkštę, gal tą pačią kiši mikrobangę, bet pats faktas jau nebepasikeis. Tai reiškia, kad ta visa tokia iliuzija, kur sakoma, kad laikas gydo žaizdas, yra visiškai iliuzija. Nes kiek be praeitų laiko, pasižiūrėjai tą įvykį, kol mes norėjom karšto maisto, mes būsim nepatenkinti. Tik tais per laiką žmonės užsipasakoja savo, kad ai, nu tai nesvarbu, čia, ta prasme, čia jau supratau, pamiršau, atleidau, bet va toje vietoje grįžtam prie to, kad kūnas visada teisus. Na, ta prasme, kūnas parodo, kaip yra iš tikrųjų, jeigu prisiminus, tai įtampa, taip. Negerai. Nu, reiškia, negerai, na, ir viskas. Ir tada va tas toksai vidinis darbas ir būna, kad, nu, prieiti tokią būseną savyje, kad prisiminus tą įvykį, būtų meilė ir ramybė. Palauk, ką daryti tą akimirką, tuo momentu? Tą akimirką, jeigu kyla piktis, pasižiūrėti, o kaip aš norėjau, kad būtų. Nu, pats paprasčiausias klausimas, o kaip aš norėjau, kad būtų? Kad būtų šiltas maistas. Nu, vat kažkoks bus pykčiui, visada bus reikalavimas, visada bus, taigi taip turėjo nebūti, arba turėjo būti kitaip, arba aš turėjau būti kitoks. Na, visada bus kažkoks, vat, ta, žinai, variantas, kaip aš norėjau, kad būtų. Nes žmonės dažnai irgi sako, aš nežinau, kaip, nu, kaip turi būti. Sako, o kaip turi būti? Aš nežinau, kaip turi būti, prasme, tai nežinau, tai ko sakau pyksti tada. Na, prasme, bet šiandien, kažkai... pavyzdžiui, kai dialogas ar kažkas iš žmonių padaro, nes nu, tas pavyzdys su lėkšte turbūt, nu, mes žinojau, kaip turi būti. Čia ja. Taip kaip šovė į galvą, bet ir su žmogum bendraujant, ar ne? Žmogus pasakė arba sureagavo ir viduj toks, vėjo, girdi, tu neturi teisės taip šnekėti su manim. Ir va, viskas, jau mano istorija viduj nebesutampa su to, ką aš gaunu. Ir bus diskomfortas, pyktis, įtampa, dabar tik tai kils klausimas, arba tą pyktį nuslopint, arba išreikšt, arba pabėgt nuo jos, gerai, einam. Nu,
žinai, tas tik tai pasirinkimai bus skirtingi. Tačiau pyktis vis tiek, va, jisai taip, nu, jis taip atsiranda. Tai va čia vienas receptas. Nors, ne, yra daugiau jausmų, yra daugiau receptų. Ir juos suprantant, tada galima labai aiškiai, na, jau netgi bet kokiu būdu, kurį žinom, tada jau suvokdami, kad, a, va čia yra, nu, esmė, to mes tada galim tokiu būdu, kokį mes mokom, jau jį pakeisti. Ir tada tas jausmas mumise, ta įtampa visą atsipalaiduos, busim laisvi ir galėsim ramiai bendrauti. Dėti, paimkim du atvejus, kurie yra bene populiariausi mums sutinkami gatvėje. Nu, pavyzdžiui, pyktis, situacija numeris vienas. Žmogus dirba paprastą darbą, samdoma nuo 8 iki 5 arba 9 iki 6 ir jisai pyksta ant savo viršininko, ant savo vadovo. Aha. Ką daryti? Ką daryti? Tai pasižiūrėti, kaip nori, kad būtų, nes jeigu jis pyksta ant viršininko, nu yra priežastis. Ta priežastis bus tam tikros situacijos, elgesys, nu prisiminimai. Kažkokia... Finansai per daug spaudžia, nu, per daug kažkokia iš manęs reikalauja, ne mano pareigas. Tai jeigu per daug spaudžia, per daug reikalauja, tai kaip aš noriu, kad būtų? Nu, noriu, kad ateinu į darbą, kada noriu, moka dvigubai daugiau. Na? Tai tokioj situacijai, nu, tarkim, neliečiant viso paleidimų proceso, ne? Nu, jeigu jau matau tokį reikalavimą, tai ar tas mano reikalavimas, kada nors įsigyvendins toje vietoje, žinai, ar man tas viršininkas man mokės dvigubai daugiau? Nu, nemokės. Tai dabar turiu du pasirinkimus. Amžinai ten dirbdamas pykti ant jo, kad moka per mažai, net ne du, daugiau. Na, paprašyti algos didesnės, duos, neduos, čia jau kitas klausimas, bet kaip vienas iš variantų. Trečias variantas susiras darbą, kur mokės dvigubai daugiau. Nu, ir tada tokiu būtiniu visiškai sprendimu pagalba išsispręs pyktis. Bet kas dažniausiai lieka, jeigu žmogus taip sąmoningai nežiūrės į tą situaciją, tai kas tada liks? Jis grįžęs namo, pavyzdžiui, pasakos tą istoriją. Ir sakys, va, vadovas manęs čia nepriima, čia mažai... Kas tada vyksta mumise? Mes realiai kartuojam pastovį tą istoriją ir mes stiprinam tą emociją. Bus vis daugiau pykčio, vis daugiau, vis daugiau, vis daugiau, vis daugiau. Taip, nes kaip veikia atmintis, čia visai nesenai, na, nežinau dabar jau gal 3 mėnesiai, 4 mėnesiai, palyginti nesenai, žiūrėjau tokį video, kur vienas neuro mokslininkas, neurologas, jisai būtent užsiema smegenų tyrinėjimais ir ten elektrodais boksnoja smegenis ir matuoja viską, ką gali išmatuoti. Mhm. Tai ką jie pagaliau įsirodė moksliškai, kad tai, kas yra, na, ganėtinai akivaizdu dirbant su savim, kad įmanoma pakeisti praeitį, ne? Tik jie suprato, kaip tai suveikia smegenyse. Tai sako, mintis tokia yra, kad prisiminimas, kai atsiranda prisiminimas kažkoks, tai jisai kaip dėžutė. Į tą dėžutę susidėjom visą prisiminimą. Tai yra visi mūsų 5 pojūčiai. Ką matėm, girdėjom, užadėm, patyrėm kūne, koks skonis buvo, tarkim. Jeigu tai buvo nesvarbu, tai ten kokį nors skonį ir uoslę numetam, nes tiesiog nesminė informacija. Taip. Ir plus mintis visos. Tai vat visa emocinė būsena, mintis ir visi pojūčiai. Tai, ir tai labai akivaizdu, ar ne? Kai mes prisimenam, mums grįžta pojūčiai, kartais užuodžiam kvapą netgi, arba girdim, kai, ką mums žmonės kalba toje situacijoje, matom vaizdą. Ir jaučiam tos jausmus, kuriuos jautėm toje situacijoje. Tai vat jie šitai įrodė, kad ok, taip veikia atmintis, susipakuoja tą dėžutę, pasidedam į lentyną. Tada, vat su šito vadovo atveju, ar ne, vieną dieną žmogus sugalvojo tokią idėją, kad man moka per mažai, aš dirbu per daug. Jisai tą idėją susipakavo į tą prisiminimą, pasidėjo į lentyną. Grįžo namo, galvoja, reikia papasakoti žmonai. Nusiėmė iš lentynos, išsipakavo, pajuto vėl viską. Žinai, aš dirbu per daug, man moka per mažai. Vėl pyktis. Vėl pyktis. Kas tada vyksta? Tai vat, ką jie įsirodė, kad dabartinė būsena, jau ten buvo pykčio kažkiek tais, ar ne? Dabar dabartinis pyktis, dar dabartinė šios akimirkos būsena, jinai bus sudėta kartu į tą pačią dėžutę. Tai reiškia, kad prisiminimai atsinaujina. Jie nėra statiški, jie yra gyvi šito atžvilgiu. Ir keičiasi būtent būsena, interpretacija, požiūris ir panašiai. Ir tada prisiminimas atsinaujino, susipakavo, pasidėjo į lentyną. Okay? Dabar antrą kartą prisiminė, dar kokiam kaimynui reikia papasakoti. Ne? Dabar, kai jis nusims tą dėžutę nuo lentynos, ten bus neoriginalus prisiminimas. Ten bus paskutinė jo versija su tuo dvigubu pykčiu.
išsipakuos, pajaus dvigubai daugiau neteisybės, nes dar žmona galbūt sakė, taip, tikrai, tikrai, reikia kažką daryti, čia tikrai neteisybė. Aš ir skaičiu dar tokį straipsnį, žinai, ir kur aš irgi kokia neteisybė. Žmogus susikuria dar daugiau pykčio. Tada antrą kartą išsitraukia, ar ne, jau dvigubai daugiau pykčio. Tada jisai dar daugiau užsikuria save ir tada vėl susipakuoja. Ir va tokiu būdu gaunasi, kad galima va taip pamašius apie savo praeitį, pamatyti situacijas, kurios iš pradžių atrodė tokios kaip ir nieko, o paskui kuo toliau, tuo kažkaip labiau erzino ir paskui tapo, žinai, vos net ten politinė akcija. Nu, vat mes patys sukuriam tą emocinį krūvį. Gerai, tai čia nuėjom į tai, kad didėja pyktis, ar ne? Tai kas mums iš to? Jeigu mes suvokiam, kad taip veikia atmintis, tai reiškia, kad jeigu pakeisim būseną, kurioje esam prisimindami tą prisiminimą, ta būsena susipakuos į dėžutę. Tai dabar palydimų pagalba, bet kokio kito įrankio pagalba, pakeitus būseną į ramybę ir paleidus ten kažkokius įsitikinimus, ten nuoskaudas, tą, na, pasikeis požiūris, pasikeis būseną. Ta būsena susipakos į dėžutę, pasidės į lentyną. Sekantį kartą, kai prisiminsim tą būseną, tą situaciją, bus ramybė. Nebebus tos nuoskaudos realiai, ar ne? Tai reiškia, kad tam tikrą prasme mes galim keisti praeitį. Tai nesvarbu, kas su žmogum nutiko. Iš tikrųjų nesvarbu. Nu, tiek daug visokiausių skausmų esu matęs, žinai, su žmonėm, tai galima pakeisti, tai galima išspręsti žmogaus viduje ir tai nustos įtakoti jį visiškai, absoliučiai, pilnai. Ir visos tos pasakaitės apie tai, kad ten tėvai mane nuskriaudė ir panašiai. Taip, ten labai skaudu, bet jeigu ten niekada nežiūrėsi, tai niekada ir neišsispręs. Ir tada gaunasi, kad nu, sprendimas yra grįžti, pakeisti. Ir tegul būna su ramybė. Ir tada visos tos istorijos iš praeities, kodėl man šiandien tai blogai, nes praeity buvo šitaip, jos atsipalaiduoja, žmogus sako, geras, aš dabar jaučiuos kaip naujas žmogus. Aš turiu energijos, aš esu sveikas, aš galiu veikti, aš žinau, ko aš noriu ten, aš laimingas pagaliau, dar kažką. Tai vat, tas jo darbas su savim turi labai labai konkrečią naudą ir taip veikia mūsų atmintis. Tai kaip ir pats tas mokslininkas pasakė, sako, būtent todėl visos transformacijos terapijos rūšis ir veikia, nes taip veikia atmintis iš principo, tiesiog tokiu būdu funkcionuoja. Nes kartais žmonės tokį įdomų klausimą išsikelia, žinai, kai vyksta vat, procesas, kažkoks jie sako, čia nėra savęs įtikinėjimas. Nu, sakau, pabandom, pažiūrim, prisimink. Nu, prisimink ir, nu, kaip dabar jauties? Nu, kitaip jaučiuos. Tai ar tu savei tikinai kitaip jaustis, ar tiesiog vat, grįžo prisiminimas ir kitaip jauties? Nes kažkodėl yra toksai labai keistas dalykas, kad jeigu vat, ateit ir sakyt, kad viskas yra blogai, kad nu, kančia, didesnė dalis žmonių sakys, taip, tai tiesa. Bet jeigu sakyt, kad viskas yra faina ir gerai, sakys, tu durnas, tu nematai realybės, tai palaukit, tai kančia yra tikrovė, o džiaugsmas ne. Tai vat, man tas požiūris toksai mumise negatyvus, atlamai požiūris į gyvenimą, labai dažnai žmonės stumia į tokį nu, skeptiką. Ir tas skeptikas, jis iš tikrųjų, daug dieve, kad jis būtų tikras skeptikas. Ten paprasčiausiai yra užsispyrimas, kad aš teisus ir viskas. Tai at, tada grinai pasikeitus viskam, gali keistis ir žmogus visas požiūris, asmenybė, tarsi, žinai, iš pesimisto į optimistą ir kaip tik tais nori. Bet galima moksliškai arba biologiškai įrodyti tai, kad žmogus, sakykime, teigiamai labiau nereaguoja į kažkokį tai negatyvą. Nu, pavyzdžiui, mes skaitom žymiai dažniau negatyves naujienas, žiūrim negatyves žinias, kalbam labiau apie kažką negatyvaus, žymiai daugiau ir dažniau negu apie pozityvumą. Ar tai atsirado su laiku kažkodėl? Bet turiu omenyje tokią istorinę perspektyvą, tai prasme. Jo, biologiškai galima tai ir... Mano, vėl, aš ne, žinai, negaliu sakyti, kad tai yra absoliuti tiesa, nes manau, kad jos iš vis nėra. Bet akivaizdu, kad tam, kad išliktume, yra žymiai svarbiau išvengti skausmo, negu patirti malonumą. Taip. Tai faktiškai tai yra atsakymas. Tai prasme, išlikimui yra svarbiau nenumirti, taip, nepatirti negu kančios, jo, negu būti laimingu. Tu išgyvensi ir būdamas nelaimingas.
Tai jeigu mes galime išgyventi būdami nelaimingi, tai automatiškai prioritetas natūralus yra išvengti skausmo. Tai gali vėlgi pasikeisti, nes tai yra tam tikros programos, kurios yra mūsų pasąmonė, ten, kur mes nenorim matyti. Realiai vėl ten protas, sąmoningas, racionalus, kaip jį bepavadintume, ir pasąmonė. Tai ta pasąmonė iš principo nėra kažkoks baubas, kuris gyvena kitam kieme. Tai yra tos pačios struktūros dalis, tiesiog tai yra viskas, ką kažkada nusprendėm nematyti ir neprisiminti. Ir pavadinom tai pasąmonę, vat, nu, turim kilimą, po kilimu sukišom viską. Taip. Ir sakom, kad nieko nėra. Ir kažkas patalpoje, žinai, smirda, bet tipo, mes neatsimenam, kad mes po kilimu padėjom, žinai. Tai vat, mes maždaug taip elgiamės su savo pasąmonė, ten tiesiog saugom viską, kas mums nepatiko praktiškai. Bet kokiais atvejais išlenda iš pasąmonės kai kurie aspektai? Iš principo atmintis veikia per asociacijas. Ir todėl, kai kažkas sukels, nu, pataikėsi tą asociaciją. Vyksta pastovus, nuolatinis toksai procesas, kad atėjusi informacija vėl, nu, tarsi duoda užklausą, ką man tai primena, ką man tai primena. Tai va tas, ką man tai primena, jisai nueis į archyvą, peržiūrėsis archyvą ir ištrauks atsakymą, ką man tai primena. Kaip ateis atsakymas? Atsakymas pirmiausia ateis kaip jausmas, būsenos pokytis. Tada jeigu žmogus nėra visiškai užsineigęs toje vietoje, to jausmo, tai tada jisai matys dar ir paveikslėlį. Todėl mes kartais, kai kažkur pakliūna, mums tik pradeda eit šuoras paveikslėlių. Tas prisiminimai tiesiog užplūsta. Tai, va, tai reiškia, kad ta asociacija dabartinės va, akimirkos pataikė ten, kur buvo visi tie prisiminimai. Tai jie veikia ant būsenos. Ta būsena, ant tos būsenos yra ir prisiminimai. Tai jeigu mūsų būsena džiugi, eis džiugus prisiminimai. Jeigu būsena liūdna, eis liūdni prisiminimai. Jeigu ją pykstam, tada prisiminsim, ant ko dar pykom, arba už ką dar pykom, tarsi ant to paties, pavyzdžiui, žmogaus, bet dar. Ir tada, ir, pavyzdžiui, kai žmonės konfliktuoja, tas labai matosi. Jau paskui pradeda traukti taip, ir sako, tu prieš 10 metų, žinai, ten, ir ten vaikystėje, kas tu vėlį mano sulaužė, žinai. Ir tada žmogus sėdi, nu, tu čia visai, ką tu čia dabar, žinai, čia gi buvo prieš 10 metų, ko tu čia nešiojas. A, vat pasi tokia asociacija. Ir kol jisai neatsipalaiduos toje vietoje, kol kažkokiu būdu jos nepaleis, tai jam visą laiką tai bus. Na, tavras, nesvarbu, kiek laiko praeis. Tai pala, bet tu nori pasakyti, kad mes visiškai nieko nepamirštam. Vis vien kažkur lieka pėtsakas ir kito pėtsako ir kito prisiminimo mes galim per taip. Kažkokius... Taip, mes įsirašom visą informaciją. Vat, kai tie mokslininkai ten tas smegenis tyrinėjo, tai kas 1.5 sekundės po prisiminimo formuojasi. Kas 1.5 sekundės po prisiminimo, tada naktį kažkurioje ten gilaus miego fazėje, tie prisiminimai pagal mūsų įsitikinimus, pagal tai, kas mums svarbu, pagal tai, kas mums yra, atrodo reikšminga gyvenime, tai vėl va čia ir žais mūsų pasaulėžiūra. Jeigu svarbu yra viskas, kas bloga, tai tada kas įvyks? Tie prisiminimai liks, kurie buvo kategorizuojami taip. Kaip nemalonus, o malonus bus atmesti. Bet kodėl mums gali būti svarbu tai, kas... Nes taip nusprendėm. Labai, labai banalus atsakymas. Daugeliu jis nepatinka, nes taip pasirinkom. Bet dėl ko? Dėl to, kad pasiūla didelė. Kai aš atidarau, pavyzdžiui, Delfį, aš matau žymiai daugiau negatyvių, pavyzdžiui, kad kažkas užmušė, papjovė, susprogdino, negu išrado, padėjo, pradėjo vaikščioti, praregėjo ir taip toliau. Nu, masinė prasme tai turbūt taip, nu, asmeninė prasme tai tiesiog todėl, kad tai mums atrodė reikalinga, naudinga ir teisinga. Evoliucijos prasme? Nu taip, nu pavyzdžiui, vaikystėje ten tėvai barasi. Taip. Na, vaikas tai mato, jam baisu. Taip. Okay? Jam baisu ir tada eina sprendimas, aš taip nenoriu. Ką dabar daryti, kad taip nebūtų? Atidžiai stebėti tėvus kitą dieną, ar jie nesiruošia bartis. Ir jeigu jie barsis, pavyzdžiui, bėgti savo kambarį. Nu, suprasne, gaunasi, kad žinai, aš nusprendžiau, kad aš taip nenoriu daugiau. Ir kai tik tai vat, nusprendžiam, kad mes kažko labai labai nenorim, tai automatiškai mes taip koncentruojam dėmesį. Ir tada pradedam pastebėti, tai irgi aplinkoj, nes įsijungia tarsi atstumimo reakcija arba iš kitos pusės tai, ko aš labai noriu.
tada visur tai matom. Mano pats paprasčiausias pavyzdys yra automobilis. Kokį automobilį vairuoja? Taip, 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 žinai, štai. Visur man tai, visur, atrodo šakės, iš kur čia jau tiek. Taip. Kol neturėjau, nebuvo tų automobilių, o paskui atrodo kas trečias. Tai mūsų tas vat, nu, matymas pasaulio, jis yra visiškai subjektyvus. Nėra tokio dalyko kaip objektyvi realybė. Tarsi, objektyvi nuomonė, absoliuti iliuzija. Nėra objektyvios nuomonės, visą laikinai subjektyvi. Mes, nu, sėdim dabar, žinai, matom vieną stiklinę, mes ją matom skirtingai. Taip. Nu, visą laiką. Bet ar iš viso objektyvumas egzistuoja pasaulyje? Objektyvumas? Mano galva ne. Tiesiog daugumos nuomonė ir viskas bus 51% mano, kad stiklinė tušė, kiti pasakys, kad pusiau pilna ir viskas, tai čia tipo objektyvu bus. Tipo jo, kurių paklausi, kaip sakant. Taip. Ir tas, vat, nu, normalus žmogus, žinai, kuris neegzistuoja, kurio nieks nematė. Žmonės labai dažnai sako, nu, nu, aš tiesiog noriu būti normalus. Sakau, gerai. Vieną, aš daug neprašau, vieną 100% normalų žmogų, sakau, parodyk man, tada kalbėsim apie normalumą. Tai dar neradau nei vieno. Bet kas yra normalus? Pilka masė ta žmonių? Tai bet ką, jie vis vien turi savyje kažką tokį, galbūt tai ką, vieną tai ką susigalvojam realiai, kai vat čia vėl, visiškai absoliučiai subjektyvus suvokimas. Dažniausiai tai remiasi į tokį paprastą dalyką, ne toks kaip aš. Nu, nes žmogus, kuris nori būti normaliu, jis nesijaučia normaliu. Tas, kuris jaučiasi puikiai, jis net negalvoja tokiam kategorijom. Jam nereikia būti normaliu, jis tiesiog jaučiasi savim. Nu, tvarsime, jaučia, kad yra ir jam nesisuka galva, žinai, kažkai aš normalus ar ne. Tai realiai tik tai, nu, apie tai galva žmogus, kuris jaučiasi nenormalus ir labai nori tokiu būti. Bet kai vat, jo pradedi klausti, o kaip tai atrodys, kaip tu žinosi, kad tapai normalus? Nu gerai, tarkim, mes tave pakeisim visiškai, žinai, perdėliosim kaip dėlionę, žinai. Kokia turi būti dėlionė, kad būtum 100% normalus? Ir atsakymai būna dažniausiai labai abstraktus. Nu tokia, žinai, laimingas ten. Mhm. O ką tau reiškia laimė? Ir vėl ten. Nu, ir tada paaiškėja, kad realiai visiškai neaišku, kas tai yra. Tai tiesiog žodis, kurį visi vartoja, norėdami pasakyti, kad nu, pasikeisk. Maždaug, jeigu man kažkas nepatinka, aš jam sakau, tu nenormalus. Būk normalus. O realiai, tai būk toks, kaip aš noriu. Ir jeigu jis pasikeis, taip kaip aš norėjau, aš sakysiu, normalus. Visi aplinkui sakys, kai nenormalus. Nu, vėl, taip, ne? Taip. Kodėl? Skiriasi vertybės, skiriasi požiūris, skiriasi įsivaizdavimas. Bet mes norim pritapti kitiems dėl to, kad mes esame socialios būtybės, dėl to, kad mes gaujoj norim tarsi tokio gyventi. Nes iš ten net nuo namų laikų mes susibūrėm, nugalėjom priešus. Iš to vat, nu, emocinio požiūrio, vidinio požiūrio, tai mes tai darom iš baimės. Kad liksim vieni? Kad mirsim. Mirsim, nes liksim vieni, taip, prasme, nes tai yra išlikimo mechanizmo dalis, tiesiog kyla baimė. Šilčiau, saugiau kartu. Lengviau, plus yra kitas, nu, paleidimas yra keturi poreikiai pagrindiniai. Tai pirmiausia yra jausmas, pats toksai pojūtis atskirumo, kad aš esu atskiras nuo kitų, tarsi, vat, aš, jie. Pats va, tas va, jausmas, vidus išorė, aš, jie, mes, jie ir panašiai, atskirumo pojūtis. Ir tada kai kuriuose situacijose mes norim to atskirumo, sakom, palikit mane ramybėj. Ir bandom pasistatyti sienas, izoliuotis nuo žmonių, užsidaryti kažkaip, tai nebūtinai fiziškai, viduj. Bet kartai žmonės sako, tu savo kažkoks uždaras. Tipo, o ką tai reiškia? Vat jaučiasi tas atskirumas, tarsi žmogaus, jis kažkaip jaučiasi, na, tarsi, vat, prie jo eini, lyg nori bendrauti pas jį toksai. Barjeras. Barjeras kažkoks. Ir toks lyg ir neaišku, kas čia darasi. Tai vat, mes tą atskirumą fiksuojam kažkokiam vat, tokiam pasamoniniam, emociniam lygmenį labai, labai puikiai fiksuojam. Ir tada, bet atsiskirimą turbūt žmogus jau bando padaryti tada, kada jį turbūt nepriėmė visuomenį, kada jisai bandė pritapti, nepritapo ir tada turbūt viskas užnykso, sako, viskas jau nebelyskit prie manęs. Tam tikrą prasme, taip. Bet ten visuomenė, tai čia labai platu, žinai, tėvai kreivai pažiūrėjo ir jisai nusprendė, kad aš esu, nu, nepriimtas ir viskas ten, nu, tas pradiniai bus impulsai šeimoje visur ir panašiai.
Tai vat, žinai, vienas poreikis. Kartais norim atsistumti, o kai jau labai vieniša, tada draugauti. Turis bendrystės, norisi vienybės kažkokios. Ir tada vat, iš to jau, kai jau jaučiasi tas atskirumas, tada kas eina? Reiškia, eina tikėjimas. Aš esu šitas kūnas, aš esu šitas protas, aš esu šitas vardas ir asmenybė. Ir tik tai. Ir tas toks vat, nusispaudimas sąmonės į tą, vat, per tą atskirumo jausmą, sąmonė susispaudė iki asmenybės. Jau jinai įsivaizduoja, kad jinai yra tai. Tada automatiškai kas kyla? Nebėra ryšio su aplinka, nebėra ryšio su meilė ir ramybė, su beribė sąmonė, nieko nebeliko, vienas kažkiam priešiškam pasaulyje. Tai automatiškai sekantis poreikis yra saugumo. Noriu saugumo, trūksta saugumo, reikia išlikti, nes aplinka neaišku kokia, gal jinai man pavojinga. Ir tada va ta baimė. Okay? Tada baimė, gerai, baimė, tai reiškia, jeigu aš jaučiuos labai atskiras, tai tada visi kiti kūnai yra pavojus. Visa aplinka yra pavojus, ar ne? Jeigu žmogus jaučia trūkumą, atsaugumą, jisai taip jausis. Gerai, jisai šiaip ne taip kažkaip susitvarkė tą dalį, šiaip bent trumpam pasijuto saugus. Pasijuto saugus, aplinkui yra žmonių. Tai dabar ką jisai toliau turi padaryti? Reiškia, reikia, kad patiktų tiem kitiem kūnam. Kad šitas kūnas patiktų kitiem kūnam, ar ne? Nes tada jie jo nežudys. Taip. Ir va čia atsiranda prisitaikymas, bandymas įtikt, bandymas būti geru ir panašiai. Todėl ir sakau, tai iš baimės, nu, tokios pareina, ar ne? Tarkim, patikau. Patikau, paskui bairių visi jokis. Ką reikia toliau daryti? Kad išlaikyti dabar tą pritarimą, ne? Kontrolę. Poreikis kontroliuoti, poreikis valdyti aplinką. Realiai, kai jaučiam poreikį kontroliuoti aplinką, jau nejaučiam, kad ją kontroliuojam. Nes jeigu jaustume, kad viskas vyksta taip, kaip aš noriu, jokio poreikio valdyti aplinką nereikia. Tai vadinama harmonija. Taip. Jaučiam harmoniją, viskas ok. O kai tik tai atsiranda noras kontroliuoti kažką, tai jau negerai, jau susispaudėm, jau įsitempėm. Tai va tie keturi poreikiai, ir tada ant jų jau, nu, kas dėsis, jie va tokie kaip bazinis toks pagrindas proto funkcijos visos, tu prasme, asmenybės proto va, funkcionos ant tų poreikių, tada ant jų jausmai, nes jausmų jau gali būti šimtais ten prisigalvoti, pavadinimų galim kokiu norim, ar ne, vieni moka 10, kiti moka 150, žinai, vien dėl to, kad turėjo lapą ir skaitė juos ir, nu, va, išmoko. Tai ir tada mūsų visas mąstymas, mintis, kaip mes mąstom, ką mes mąstom. Žmogus sėdi ir sako, aš noriu mąstyti pozityviai, žinai, bet visą laiką galvoju, nu, kažką ten pikto apie žmonės. Tai dabar jisai bandys pakeisti 200 minčių, arba vieną pyktį galima paleisti. Nu, tiesiog, žinai, pykčio jausmą ir visos mintys atsipalaiduos. Bet norint paleisti pyktį, reikia suprasti, dėl ko pyksta ant žmonių. Dėl ko aš, pavyzdžiui, pykstu, kai važiuoju automobiliu ir, pavyzdžiui, pykstu ant kitų eismo dalyvių. Nebūtinai. Suprasti nebūtinai. Tiesiog, kadangi mes tiek kaip pratom viską daryti per intelektą ir būtinai išsiaiškinti ir panašiai, išsiaiškinti nebūtina. Jeigu jaučiam tai, kūnų patiriam tą diskomfortą, tai jau mes galim tą diskomfortą atpalaiduoti. Ir tada tas pyktis praeis. Ir mes gal nieko nesuprasim apie jį, nu, kodėl. Tačiau tiesiog atsipalaiduosim. Kitą dieną galbūt vėl įsitemsim, vėl atsipalaiduosim. Bet po kažkiek tais kartų, net nieko nesuprasdami, pas mus dingsta reakcija. Jos tiesiog nebeliks. Nes tas rezervuaras, žinai, kaip ta stiklinė su vandeniu, tai prasme, jis ištušties galų gale. Tai iš pradžių biškį nugėrėm, vat mes dabar, žinai, siurbčiam vandenį. Tai vat panašiai, įsivaizduok tavo pyktis vairuojant, žinai, ant žmonių. Ir, žinai, jeigu tu vis dapili, tai, nu, taip, bėgs per kraštus galų gale, žinai, sustosi pavirinti. Nu, kažkas įvyks, kažkokia išraiška. Nes realiai tas stiklinės viršus yra tarsi ta riba, virš kurios jau bus sprogimas. O jeigu kitos ribos, nu, tai dar kažkaip galiu laikyti. Va čia slopinimą, nu, taip tarsi atliekam savę. Ir jeigu po truputį nugeriniesim tą stiklinį ištuštės, tai lygiai taip pat ir atsipalaiduodami nuo to pykčio, mes galų gale paleisim visą jį. Ir nebebus tiesiog tokios reakcijos, pasikeis požiūris, pasikeis reakcija į aplinką, pasikeis streso lygis tokiose situacijose. Ir greičiausiai daugelį kitų. Ir va tada, nu, praėjus visą tą, žinai, poreikių dalyką, jausmų, minčių, filtrą, matom pasaulį. Ir va čia ir yra subjektyvus požiūris. Pas kiekvienas skirtingos mintis, skirtingi jausmai, skirtingi poreikiai, nu, susieti skirtingi poreikiai su skirtingais dalykais. Vienam ten, nežinau,
maistas reiškia saugumą, o kitam malonumą. Nu, ir tada jie labai skirtingai elgsis su tuo pačiu resursu. Tai reiškia, pasaulį matys skirtingai. Ir dėl to neišeina dviejų vienodų žmonių surasti su identiškais, žinai, dalykais, nes patirtis visų skiriasi ir tada filtras visas skiriasi. Tai palydėjimo pagalba mes galim tą filtrą perkonfigūruoti. Tai yra paleistos poreikius. Tada kas įvyks, jeigu atsipalaiduos trūkumą saugumą, bent trumpam, dings bet kokia baimė mirti, baimė ten, kad užgaus kažkas, nu, tiesiog baimės nebus, bus ramu, ramu ir gera. Yra jausmas, kad noriu kontroliuoti, kas čia dabar vyksta, atsipalaidavom, paleidom, harmonija. Nu yra kaip yra, tiesiog, bet ne iš to, kad nu, gerai, nu, sutinku, bet nu, harmonija, taip, gera. Taip, iš tokios situacijos, kurių negalima pakeisti. Faktiškai visų situacijų negalima pakeisti. Net ne globalių. Nu, pavyzdžiui, dabar vat, numest šitą stiklinę, ne? Tai jau viskas, jau numesta, vanduo išsipylė. Galim ją, kas čia įvyko, bet tai jau viskas. Pavėlavom. Realiai noras kontroliuoti labai įdomus yra to, kad visada vėluoji. Nes jau, turi įvykti, kad norėtum kontroliuoti. Tai reiškia, akimirką, sekundę, paskui 10 minučių, paskui 10 metų vėluojam, bet išgyvenam taip, tarsi tai dar galėtume pakeisti. Bet pačio įvykio vėl mes jau nebegalim pakeisti. Ir tada paleisdami tą įtampą, tą krūvį savyje, sugrįžtam į natūralią harmoniją, į tą dvasios harmoniją. Ir plečiasi sąmonė, atsipalaiduoja protas, atsiranda žymiai platesnės galimybės, mąstymas aiškesnis, jausmai aiškesnė, empatija, nu, vis dėkingumas, meilė. Visa tai yra išsiplėtusios nu, sąmonės požymiai. Ir tada vėl, jeigu kažkoks trūkumas, mes susispaudžiam. Bet kuo labiau atsipalaiduoja tie dalykai, tuo labiau natūraliai plečiasi. Ir tada gaunasi, kad na, žmogus praktikuodamas vat, kažkokias dvasinės praktikas vat, ir matosi, kad žinai, okei, nu, po mėnesio gal nieko nevyko su juo ten tokio ypatingo, žiūri, po metų jau kažkoks kitoks, žinai, po 2 metų, tu savo naujas žmogus, žinai, po 10 metų visiškai vaikšto toks atsipūtęs, galvoji, wow, žinai, aš jį atsimenu, kai langus daužydavo. Nu, tai vat, tas pokytis, jisai visiškai tiesiog vidinis pokytis vyksta. Ir tai realiai nepriklauso nuo aplinkos. Nu, mes patys renkamės. Ir pirmas dalykas yra atsakomybė. Atsakomybė visiška, 100% atsakomybė už tai, ką aš jaučiu. Nes didžioji laiko dalį, didžioji dalį žmonių gyveno aukoje. Kaip tai skamba? Lyja. Prasta nuotaika. Oras kaltas, per mažai gaunu pinigų, žinai, koja skauda, negaliu džiaugtis. Ir žinai, vis kažką apkaltinam, tarsi nusiemam, kad vat, dėl šito išorinio įvykio, poveikio, žodžio, ne tai net, kad aš nekaltas, bet aš jaučiuosi šitaip. Jo, kad žinai, mano jausmas ne nuo manęs priklauso. Jis priklauso dėl to, kad šiandien ne ta koja iš lovos išlipau. Tai va čia yra auka. Nu, čia yra atsakomybės nepriėmimas už savo gyvenimą, už savo pasirinkimus, už savo jausmus, už savo būseną. Ir va šitoj vietoj, va, tu kaip tik prieš tai sakei, žinai, ką mes galim kontroliuoti, ko mes negalim kontroliuoti. Tai va šitą mes galim kontroliuoti, iš tikrųjų. Bet daugeliu atrodo, kad negali visiškai. Ir atrodo, kad nu, jau su jausmais nieko negalim padaryti. Bet realiai tai yra va, ta vieta, kurią mes iš tikrųjų sąmoningai įtakojam ir galim rinktis. Ne tai, kad kontroliuot tą tokią įtampos prasme, o pasirinkimai. Ir priemus atsakomybę už savo būseną, už savo jausmus, žmogus atgauna galę, atgauna drąsą, atgauna atsipalaidavimą ir tada žinai, jis gali, nu, va, žinai, viskas gerai, man su gyvenimu viskas gerai. Bet tai pasižiūrėk, tavo gyvenime ten nutiko toks dalykas. Nutiko, bet man viskas gerai. Tai vat šitą mes galim valdyti, ar ne? Ar dabar lyja, ar ne? Nelabai. Pavyzdžiui, lyja pas mane bloga nuotaika, tai čia mano problemas, kad pas mane bloga nuotaika dėl to, kad lyja. Kažką atvirkščiai. Taip, tai yra grinai galios atidavimas. Ta prasme, lietus valdo mano nuotaiką.
kaip, kaip jis gali valdyti nuotaiką. Čia mano problemas, kad man nepatinka kailyje. Tai tai, kad problema, pasirinkimas. Pasirinkimas. Tai yra pasirinkimas, vat būtent, nes vėl problema, ją reikia spręsti. Ne, tai tiesiog pasirinkimas. Ir aš labai dažnai susiduriu, vat, kai žmonės sako, man sunku priiminėti sprendimus. Ką daryti, sako, sunku apsispręsti. Nei vienam žmogui nėra sunku apsispręsti. Visi žmonės neturi problemų su sprendimu priėmimu. Bet kodėl atsiranda tokia istorija? Todėl, kad nepripažįstam, kad sprendimus priiminėjom tūkstančiais per dieną. Kaip iš lovos išlipai? Nusprendi. Kaip apsirengi šitos rūbus šiandien? Nusprendi. Ką valgiai pusryčiam? Nusprendi, žinai. Kiek kartų kramtai? Nusprendi. Ai, užtek. Taip. Visą laiką pasirinkimai, bet kai nėra dilemos, kai nėra dviejų ar trijų skirtingų variantų, nėra tos istorijos, kad aš rinkausi. Atrodo, aš tai dariau natūraliai savaime. Bet vis tiek, dabar sėdžiu tam, kad atsistot, aš turiu nuspręsti. Jeigu dar kažką darau, aš turiu nuspręsti. Ir mes darom tūkstančių sprendimų per dieną. Ir va toj vietoj, žmogus, kuris sako, man sunku priiminėti sprendimus, tai jis tiesiog nusprendė dar paabejoti. Bet jis nusprendė dabar dar nesirinkti, sako, aš dar pagalvosiu. Tai va jo sprendimas, taip. Jo sprendimas yra atidėti tą pasirinkimą. Bet jis dar per tą laiką padarys dar 100 pasirinkimų. Ir tie pasirinkimai galbūt jį žlugdys. Čia kaip aš neturiu tikslo gyventi, tai tavo tikslas gyventi be tikslo. Taip, taip, tai yra pasirinkimas. Sugalvojau, kad neturiu tikslo, tuo patikėjau ir dabar savo tai kartoju. Ok, jokių problemų, gyvenu be tikslo. Ryti, dvi būtybės aš tau dabar nepiešiu. Pakviesi? Ja. Viena būtybė tai žmogaus sutvėrimas, kuris gimė ten prieš tūkstančius metų, jisai turi bazinius poreikius ir vadovaujasi savo instinktais. Valgyti, išgyventi ir daugintis. Kita būtybė žmogus, tas pats žmogus, taip pat atrodantis absoliučiai anatomiškai identiškas, bet jisai intelektualus, jisai turi sąmonę ir jisai pasirenka, turi galimybę pasirinkti, kaip jaustis, daryti kitus pasirinkimus, kaip ką valgyti, kur eiti, kaip, apie ką galvoti ir taip toliau. Kuri iš šių būtybių esame mes? Nes mes vis vien, arba, sakykime, taip, daugelis žmonių, jeigu taip pasižiūrėti, jos yra tos būtybės, sakykime, iš praeities, tai yra pirmas variantas. Jiems svarbiausia būti saugiems, pavalgyti, daugintis ir viskas. Kas esame mes iš tikrųjų? Nei tas, nei tas. Ir abu iš karto. Sąmonė ribų neturit. Mes nesam žmonės. Ta tiesioginė prasme. Nes dabar mes save įsivaizduojam ir suvokiam kaip žmonės, tapatinam save su žmogom. Bet einant gilinį save, ten nėra to žmogaus. Ten yra tyla, yra ramybė, yra meilė, yra būtis, tiesiog būtis. Ir tai neturi nieko bendro su tuo apvalkalu. Bet žmogus ar kas turi? Fizinis pavidalas plus sąmonė viduje. Aš sakyčiau, sąmonė žaidžia žmogų, o ne žmogus turi sąmonę. Nes sąmonė gerokai platesnė negu tai, ką mes pozicionuojam kaip žmogus. Sąmonė gali būti ir šuo. Taip. Ir žaidžia šuo. Taip. Ir medis. Viskas turi sąmonę. Taip kaip aš tai jaučiu, matau ir suprantu, viskas yra sąmonė. Viskas yra gyva tam tikra prasme. Tiesiog mūsų savokos tokios, žinai, mes tiesiog apribuojam tą suvokimą. Ten, pavyzdžiui, gyvas tas tik kas jeigu, juda. Jeigu siena nekalba, tai jinai negyva. Nu, iš serijos. Jeigu smėlis, žinai, nesipriešina, kai aš jį spardau, tai jis turbūt negyvas. Ir panašiai. Bet, vat visi tie dalykai, jie, tai tiesiog sąmonė. Sąmonės žaismas. Bet kodėl tik tai mes taip evoliucionavom? Joks kitas gyvis žemėje neevoliucionavo taip kaip žmogus? Aš sakyčiau, kad žmogus šitoje vietoje yra labai išdidus ir labai susireikšminęs. Tai yra tokia kosmiškai išdidi prielaida, kad mes esam geresni už juos. Vienintelis žmogus, kuris super evoliucionavo, sugeba sugriauti visą ekosistemą. Visi kiti natūraliai gyvena harmonijoje. Tai ar tikrai mes tokie intelektualūs, kaip norėtume save laikyti, jeigu mes faktiškai griaunam tai, kas mums užtikrina gyvybę. Jeigu mes gadinam vandenį, orą,
gadinam savo visus resursus, kurių reikia mūsų pačių išlikimui. Tai ar tikrai mes tokie jau stipriai intelektualus? Vat kur klausimas kyla. Ar tas mūsų intelektualumas tada, na, duoda pozityvę rezultatą? Va čia yra klausimas man asmeniškai šitam kontekste. Žinai. Žmogus tikrai labai, taip mes esam protingi. Ok. Gudresni, galim prisitaikyti, galim pritaikyti daugiau dalykų, panaudoti daugiau įrankių. Šaunuoliai. Bet jeigu, kaip kažkas yra pasakęs, kažkada ateis laikas, sako, kai nu, neliks nieko ką valgyti, tik pinigų, sako, bet pinigų nepavalgysit. Tai nu, pasirūpinkit, kad liktų ką valgyti. Tai vat šitoj daly mes kažkur visiškai ne tam intelektą naudojam. Bet intelektas, protas, tai dovana ar labiau prakeiksmas? Ne, tikrai ne prakeiksmas. Planetos atžvilgiu, tai aišku, kad prakeiksmas. Nes jeigu mes būtume tiesiog kaip gyvūnai, tai mes tikrai, kaip ir tu pasakai, negriautume. Bet matai, ir žmogus gali gyventi harmonijoje. Tvarsime, čia yra mūsų pasirinkimai. Tai yra mūsų atsakomybė. Čia ne duotybė kažkokia, ne dėl to, kad protas kaltas. Tai yra to, kas naudojasi proto pasirinkimai. Bet proto dėka mes viską sukūrėm, kas griauname. Taip, ir sukūrėm tai, kas gydo, lygiai taip pat. Nu, ką ar mes tik... Žiūrėk, ar peilis kaltas, kad aš su juo papjausiu žmogų, arba atsipjausiu duonos? Nu, tai yra įrankis. Tai nėra šeimininkas. Tas, kas yra šeimininkas, tas, kas priminėja sprendimus, jis priminėja sprendimus. Tu sakai, sukuriam tai, kas gydo. Kas, tu, kas iš vis gydo? Tu tiki vaistais, chemoterapijom? Vaistais visom. Ne. O kas tada gydo? Yra situacijų, kurie būna neišvengiami. Viskas yra nu, pagal laiką, vietą ir aplinkybės. Na, jeigu žmogus gali, jeigu jis gali pats save gydyti, jam to nereikia. Bet jeigu jis negali savęs gydyti ir jis mirs, na tiesiog banaliai jam ten 3 valandas, žinai, tai tada jam tie vaistai yra tikrai reikalingi ir naudingi. Nors tai išgelbės jo gyvybę. Tai viskas yra labai vėl sąlygota, žinai, tai yra tiesiog pagal vietą laiką aplinkybės. Pagal žmogų, pagal jo suvokimą, pagal jo sąmoningumą, pagal jo gebėjimus elementariai. Ir dėl to yra kaip sakyt, kiekvienas tas dalykas nu, pasaulyje ir gyvenime turi savo prasmę, savo vietą. Jeigu tai yra savo vieta, tai kodėlgi ne? Tai būna, kažkas tikrai neišgyvens be tų dalykų. Labai, labai banaliai. Tu galvoji, mes progresuojam ar regresuojam jau, kaip žmonės? Bukėjim ar atvirkščiai tampam vis protingesni? Dėl protingumo nežinau. Labai, žinai, toksai, tai labai nu, abstraktus klausimas. Nu, iš principo, kaip tai pamatuoti? Na, tiesiog, kokioj skaliai matuosim? Nu, kaip ir tu sakėjai, kad, pavyzdžiui, išrandam vis naujesnį technologiją, vis naujesnį telefoną sukuriam, bet iš tikrųjų, iš kitos pusės, dėl tų technologijų, dėl to gamybos sugriaunam ir... Na, tai, po 100 metų reikės skaityti pinigus. Jo, nu, tokiu požiūriu, žinai, tvarsime, iš tos pozicijos vėl su prielaida, kad mes tai tęsim, ar ne, su prielaida, kad taip ir nesuprasim, kad, nu, greunam savo gyvenimą, žinai, niekada. Nu, taip, ta prasme, tai mus nuves į destrukciją. Bet mano pasaulis, kuriame aš gyvenu, jis evoliucionuoja labai stipriai. Nežinau, kaip kitiem jaučiasi. Mano aplinka, mano žmonės, mano pažįstami, mano visa realybė, jinai plečiasi, auga ir šviesėja. Tai aš žinau, kad tai subjektyvu ir kažkas jaučiasi visiškai priešingai. Nes jis į kitoj aplinkoje? Nes jis mato tik jis skurdą, kitaip tik tai negatyvą? Taip, jis tiesiog kitaip mato. Žinai. Tai yra mūsų tak, žinai, vėl tas subjektyvumas tai vietai. Tai pagal mane viskas gerai. Viskas eina gerin. Nes vėl tai, ką naudojam tam, kad kažką padaryti. Na, vėl, ar ne, technologijos, tarsi intelektas, at, be intelekto nebūtų šitų kėdžių. Įkvėpimas galbūt atėjo iš dvasios, bet tas, kas sėdėjo ir piešė brėžinį, darė tai intelekto pagalbą. Pasidražė pieštuką, nupiešė brėžinį. Pieštukų nebereikėjo, atsidarėjau tą kėdą, nupiešė kėdę. Sprendi, tai nu, daugelis dalykų, kurie mus supa. Pats tas faktas, kad nu, tai, ką mes dabar su tavim kalbam, kažkokiam kambarį Vilniui, galės pamatyti tūkstančiai ir potencialiai milijonai žmonių, įmanoma tik todėl, kad mes naudojamės to intelektu. Tai vat iš tos pusės, aš jaučiu didžiulį, nu, tokį susižavėjimą protų ir nu, to pritaikymu jo. Ir tuo pačiu metu
jeigu mes naudojam tą įrankį kažkaip tais kitaip, pagal kitą paskirtį, mes turėsim labai didžiulę žalą savo ir aplinkai. Tai va toks gaunasi vėl priklausomai nuo to, kaip pasinaudosim to. Kokios savo, tavo manimo, yra prognozės, sakykime, po 100 metų? Nu, per 100 metų paskutinių, nu, labai pasikeitė visas pasaulis, nu, labai smarkiai. Mm-hmm. Ten, sakykime, nuo 18 iki 19 amžiaus buvo jau tos technologijos kažkokia ten elektra atsiradus ir taip toliau, bet koks buvo šuolis, nu, ten, sakykime, nuo 1900 iki 2010, tai tiesiog wow. Mm-hmm. Kas tavo manimo bus 2100 metais? Žinok, ant tiek niekada negalvoju apie tai, kad nu, man tai visiškai kosmosas yra. Aš matau, kad nugyvenęs čia 35 metus, aš pamačiau tiek, nu, kabutėse stebuklų, kad spėlioti, žinai, ką dar mes sugalvosim, mane iš tikrųjų žavė labai šitą, vat, nu... Nežinomybė tokia, ne? Toks, aš jaučiu visišką susižavėjimą tuo, kaip atsiranda tie dalykai, ta prasme, kosmosas iš vis, žinai, taip, staiga, nebuvo ir kažkam, nu, atėjo idėja tam tikra, ir įdomiausia, kad tos idėjas dažniausiai ateina ne vienam žmogui. Kad, nu, paprastai skirtingose pasaulio vietose susivokia tuos pačius dalykus ir pradeda daryti. Ir tada kažkam labiau pasiseka, kažkam mažiau, vienus įrašo istorijos vadovėlius, kitus nežinai. Bet tas visas, nu, toksai atsiradimo, tos kūrybos, tokios dalykas, man tai kelia visišką susižavėjimą. Ir aš žinau, kad tai yra tiek nenuspėjama ir tiek, nu, be ribų, kad gali būti bet kas. Galim nueiti ten į visišką destrukciją ir galim nueiti į visišką harmoniją, žinai, ir ten gyvent medžiuose ir komunikuoti mintimis. Nu, nes tiesiog nėra ribų tam, ką mes galim, tai klausimas, ką pasirinksim, kur pasuksim ir vėl ten dalis galbūt pasuks ten, dalis ten. Na, tai yra labai įdomus žaidimas. Viduodė tokia, nors bent jau nedidelį tikimybę, kad mes iš vis esam visi marionetės ir kaip tu pasakai, kad jeigu, pavyzdžiui, kažkokios tai mintys dėl kažkokios tai technologijos ar išradimo duodamos dviem žmonėms skirtingose pasaulio šalyse vienu metu, tai galbūt mums tiesiog tarsi iš viršaus tas nukrenta. Kad... Tas idėjas, ta vat, nu, kūrybinė, tokia visiškai, nu, spontaniškai nauja, žinai, idėja. Tai, nu, mano požiūriu, tai taip, jie ateina iš aukštesnio sąmonės lygmens, tikrai, negu tas, kuriame operuoja intelektas ir tas, kuriame operuoja protas. Tai faktas, ta prasme, nes realiai, kai mes žiūrim į savo, pavyzdžiui, prisiminimus, į savo patirtį, ne, mes faktiškai galim kaip iš Lego kaladėlių tik tai perdėlėt kažką. Bet tokio, nu, kažką radikaliai naujo, dažniausiai, nu, tom priemonėm sukurt negalim, nes neturim, nu, nėra jokios idėjos naujo. Yra tik tai, o, žinai, buvo tokios stiklinės, dai darom kvadratinės. Bet tai vis tiek bus kažkas panašaus, tik kitaip. Nu, tak, žinai, mes kaip kažkas yra pasakęs, evoliucija, o ne revoliucija. Tai vat, žinai, padaryti kažką radikaliai naujo, tai tam tikras, nu, revoliucija sąmoniai tokia vyksta. Kažkokia, vat, žmogaus to išradėjo sąmoniai, kažkas plinkt ir oho, žinai, vat, to net nebuvo, tokiais principais neveikia ir panašiai. Nu, tie patys ten kokie nors, nežinau, vandens varikliai. Nu, vėl, dabar gal kažkas galvoja, kad jie nauji, nors realiai ten jau prieš beveik 100 metų jie buvo, žinai. Bet kažkurio momentu tai iš vis nebuvo tokios idėjos, žinai. Ir tada stiga, hop, nu, yra kažkas. Tai va tas yra labai įdomi, tiesiog įdomi. Grįžtant prie tavo darbą, jeigu jį galim tai pavadinti. Tu dirbi tik tai Lietuvoje? Aš, jeigu yra poreikis, ta prasme, aš dirbu internetu, tai aš turiu keletą klientų iš užsienio. Bet lietuvių? Ne. Nu, tarsi, užsienio lietuvių tai krūva turiu, ir turiu ir keletą užsieniečių. Bet, nu, tiesiog retai yra poreikis žmonėm to. Nu, kaip sakyt, aš tenais nebūnu, nebendrauju, nesisuku tam rate, tai tiesiog, vat, kai kurie pažįstami iš tų pačių mokymų visokių, kuriuos aš pats važiuodavau dalyvauti, tai jūt kartai, nu, buvo atsiradę, žinai, žmonius, kuriais tekdavo dirbti. Bet iš principo mano pagrindinė auditorija taip yra lietuviai. O kur jie yra, tai jau nebesvarbu, nes aš darau kursus internetu. Tai dažnai vat, užsienio lietuviai jie labai dalyvauja kursuose, nes jiem atvažiuoti seminarus yra sudėtingiau, tai dalyvauja internetu. Nu, faktas, kad pas tave kreipiasi 99,9% turbūt nelaimingų arba kažko nepatenkintų žmonių.
Ne, žinok, taip nesakyčiau. Mm. Ai, nu kaip ir sakyti, kad nori tiesiog, sakykime, ja, eiti toliau, progresuoti. Taip, taip, kiti ateina su visai kitais tikslais. Jie žino, kas vat, jiem trukdo ir jie tada ateina labai motivuoti tokia, a, žiūrėk, vat, aš suprantu, aš viską čia darau, darau, bet vat, šita vieta vat, kažkas čia, žinai, stabdo. Mm. Gerai, bet jeigu paimti tik tai tos žmonės, kurie ateina, kuriems iš tikrųjų kažkas skauda ir neduoda ramybės, blogąją prasme, kokį vieną vienintelį patarimą arba kelis duotum jiems, arba būtent tiems žmonėms, kurie dabar klausosi arba žiūri, bet nėra tavo, sakykime, klientai ir nežinoja apie tai. O ką tu patartum, kurie tiesiog tarsi apsiverstų viskas aštinkojant pas juos? Prisimti atsakomybę. Prisimti atsakomybę už tai, ką jie jaučia. Tai bus didžiausias postumis gyvenime, koks gali būti. Ir ne aiškintis, kodėl aš taip jaučiuos, o tiesiog, nu, aš taip jaučiuos prisipažinti savo, kad okei, okay, aš taip renkuos. Nežinau, kodėl, nežinau kaip, bet aš tai darau. Ir tai bus turbūt didžiausias nu, pokytis, koks gali būti žmogaus sąmonėj, jeigu jis įprims atsakomybę 100% už savo gyvenimą. Antras dalykas, prie to paties tada, kai jau prims atsakomybę, tiesiog pasižiūrėti tai, atsiverti ir taip, va taip yra, pykstu, taip, gerai, pykstu, stebėti save, sutikti su tuo, kas vyksta. Ne ten, nu gerai, susitaikau, nors man nepatinka, ne, taip, va, man nepatinka, taip, o jau mažiau nepatinka. Sakyti taip ir prisimti atsakomybę. Už tai, ką, nu, kas vyksta. Tai visiškai, na, ką duos, neliks pasipriešinimo tam, kas vyksta viduje ir išorėje. Tai yra procesas, tai yra toks sąmoningas procesas su savim. Bet va, tai tikrai duos didžiulį pokytį gyvenime, bet kam. Pokalbio pradžioje tu minėjai, kad vadovaujasi tam tikrą knygą. Metodą. Taip. Papasakok ir sakai, yra knyga, yra mokykla, yra daug pasiekėjų. Mhm. Apie pagrindinius principus šios knygos ir mokyklos. Pagrindiniai principai... Nu, kaip Biblijos, pavyzdžiui, nežudyk, nekai kitiems. Yra, dabar tu pasakė, ir yra ta šešios taisyklės, nuo kurių iš tikrųjų gimė tas jau kaip metodas pats. Tai tos taisyklės yra tokios, kad norėk laisvės labiau už viską. Laisvės, laimės, ramybės, nesvarbu kaip tai pavadinti. Prasme, va to savo aukščiausios jėgą norėk labiau už viską. Kam? Kam to reikia, kad kai susidursim su kažkuo, kas nėra tai, išdrįstume nuo to atsipalaiduoti ir tai paleisti. Grinai, kad turėt drąsą eiti ten, kur noriu, iki galo. Tada nu, vienas iš pagrindinių principų tokių irgi yra, kad nu, vėl, jeigu mes žinom, kur mes einam, ir turim tą savo viduje, tą būsenos iš esmės siekį tokį labai aišku, tai tada ateis ta atsakomybė, vat, tas gebėjimas pasirinkti kitaip. Tai yra antra taisyklė sako, kad tiesiog pasiryšk, nuspręsk, paleidinėti tol, kol bus ramybė. Tai yra, nes žmogus dažnai nu, bando kažką ir jisai tarsi mato, nu jo, man kaip ir veikia tas, ir tada susiduria su kažkokio, nu, jausmu, baime ateina. Ir tada baime sako, nelysk, toliau nelysk, bus dar blogiau. Ir tada žmogus galvoja, nu jo, turbūt, ir sustoja. Ir tada sako, man nesigavo. Tai antra taisyklė sako, nesustok. Nori laisvės, o čia yra baime, čia nelaisvė. Eik kol praeisi, eik kol naisi iki laisvės, pasiryšk, tiesiog eit iki galo. Tai vat, nu, tokia kaip pataisyklė antra yra tokia. Trečia taisyklė sako, kad pamatyk viską per tos poreikius. Nu, noriu atskirumą, saugumą, kontrolės arba meilės ir pritarimą iš aplinkos. Ir tada, kas iš to gaunasi gyvenime praktiškai, tai kad jeigu pasižiūrėt per tą prizmę į bet kokią situaciją, jinai labai supaprastėja. Vietoj ten filosofijos 10 valandų apie situaciją, kad suprast, ką aš veikiu, žiūriu, ko man trūksta. A, noriu kontroliuoti. Okei, okay, šitą paleidžiam. Atsipalaiduojam noro kontrolės. Situacija išsisprendė. O, geras, noriu pritarimą iš žmonių, noriu įtikt. Labai noriu įtikt. O man to reikia iš jūsų. Ne, okei, myliu save,
paleidžiu, noriu jam įtikti. Nu, tai yra praktinis dalykas, ar ne? Toksai, tai tokia taisyklė. Ir yra, kad jeigu užstrigai, tai vėl paleis noro kontroliuoti tą užstrigimą. Taip. Nes mes užstringam dėl to, kad stengiamės. Iš esmės, stengiamės, įsitempiam, ir sakom, užstrigau. Kodėl užstrigau? Nes nu ant tiek įsitempiau, kad atrodo nei pirmin, nei atgal, ar ne, sustingau tiesiog viduj. Tai jeigu užstrigimą bandom keisti dar didesnį kiekių pastangų, nes protas tai sako, tu per mažai pasistengi, užstrigai, tai tu loseris, tu mažai pasistengi. Tikrai, aš jau persistengiau, jeigu užstrigau, reiškia, jau įsitempiu. Tai tada belieka vat, vėl atsipalaiduoti nuo noro tai pakeisti, noro tai kontroliuoti. Jeigu tai vyksta, tada užstrigimas atsipalaiduoja. Tokia paprasta labai taisyklė, situacinė, kaip sakant, bet ryškiai buvo labai svarbi, jeigu ją įdėjo. Nes tikrai tas užstrigimo jausmas, toks ypač viduj, tas emocinis jausmas, jis tikrai dažnai lanko. Einam į apatiją, kartais į kažkokį sielvartą, sėdi žmogus baimėj metus laiko ir sako, bijau, noriu daryti, bet bijau, noriu, bet bijau. Užstrigimas, nu, realiai. Ir paskutinė taisyklė yra tokia, kad jeigu jau jaučiamės gerai, jeigu jau jaučiam ramybę, jau atsipalaidavom nuo kažko, tada mes galim tai dar paleisti ir leisti, kad būtų dar geriau. Nes nėra pabaigos tam plėtimuisi mūsų meilės, džiaugsmo, ramybės, atsipalaidavimo ir panašiai. Tiesiog nėra pabaigos. Sąmonė ribų neturi. Ir dėl to dažnai irgi va taip susikuria ribos. Tiesiog yra įsivaizdavimas. Čia geriausia, ką aš patyriau gyvenime. Ne, čia riba, čia dėžutė. Va, ką tik dėžutė atsirado. Tai tada gerai. O galiu tai paleisti, leisti, kad būtų dar geriau. Nežinau, kaip tai atrodo tas geriau, bet tebūnie. Ir tada vidus dar atsipalaiduoja. Dar, jo, ta prasme, o jeigu dar geriau, dar. Kad tiesiog pats procesas, na, jis nesibaigia. Tiesiog nesibaigia vėl, kad žmonės prisimintų, kad jeigu atrodo, kad super gerai, jėga, varyk dar eik tolyn, eik dar platyn, dar daugiau atjautos, dar meilės, dar džiaugsmo, dar ramybės. Tai va tokia paskutinė yra taisyklė. Tai čia tokie pagrindai, tokie principai visiškai kertiniai ir sako, kai jau visiškai susimauni ir nebežinai, ką daryti, grįžk prie. Nu, toks, va, nes paskui ten, žinai, didesnės teorijos kažkokia, nu, kaip sakyt, labiau specializuoti gali būti dalykai, va, ką daryti su pykčiu, ką daryti su baime, ką daryti su neviltim, kaip išspręsti vienatvę, na, receptai visokie, bet toks pats pagrindas, ant kurio stoja visa sistema, yra realiai 6 taisyklės. Aš pasakiau 5, aš tą suvokiu, jeigu kas nors skaičiavo. Aš tiesiog neatsimenu 4, nes jinai kažkur ten nelabai... Bet jos eina tarsi pariu, jeigu neįgyvendinai pirmos dalies. Taip. Jeigu kažkas nevyksta, tai čia toks, žinai, kaip būna, kai rašo ten pirmą daryk tą, antrą tą, trečią tą, o paskui žiūrėk pirmą punktą. Tai va čia ir yra, jeigu kažkur kažkas nevyksta, reiškia grįžti visada prie pirmo punkto, nes reiškia pasirinkimas viduje dabar yra netinkamas, tai prasme, nevedantis į laisvę. Ir kur dažniausiai suklumpam, kaip žmonės atveikdami iš savo tų vidinių nuostatų, tai ant noro kontroliuoti. Netgi kontroliuoti patį procesą, tai prasme, noriu greičiau, noriu, kad, žinai, tai kodėl aš čia vėl jaučiu tą baimę, aš jau vieną kartą paleidau. Ir tas vat, noras kontroliuoti dažniausiai būna ta priežastis, kodėl žmogus kažkur užstringa iš tų pastangų, suklumpa tą vietą ir tada vat, grįžti prie pirmo punkto. Tai ar gyvenime mano tikslas yra būti teisiam, ar būti laisvam, ar įrodyti visiem kažkatais, ar jaust laisvę, meilį ir ramybę. Nu, vat, ko aš iš savo tokios giliausios esmės noriu. Ir iš tikro labai retai, kada atsisėdam pamastyti apie tai, ko aš iš tikrųjų, taip iš tikrųjų ieškau. Nes aš supratau kažkada va, taip per tą nuolatinį darbą su žmonėm, kad kai žmogus klausia, ko tu nori, jam atrodo, kad jis turi išsirinkti daiktą. Taip.
Nu, maksimum šeima ir santykiai. Čia praktiškai toks, žinai, nes tiesiog toks nu, socialinis šablonas yra, kad norėti reikia kažko konkretaus. Tačiau visi nori laimės. Vienok ar kitokiu pavidalu, galima pavadinti kitų žodžių, ramybė, laisvė, tada. Visi nori laimės. Visi, neišvengiamai, visos gyvos būtybės eina ten, kur jie bus laimingi. Jeigu aiškiai, sąmoningai suvokiam, kad tas kelias, kurį pasirinko, mus skaudina ir neveda mūsų į priekį, neveda į laimę, mes realiai iškart išsiblaivom ir sakom, viskas, aš einu kitur. Bet jeigu nesuvokiam sąmoningai, nepripažįstam savo tos kančios masto, kurį mes savo sukūrėm, tai pelkdamės mes toliau tęsim. Todėl žmonės sako, nu gerai, taip. Nu tai jo, aš noriu laimės, kodėl negaliu mes trukyti. Nes tai yra svarbiau už laimę kol kas. Tiesiog, kol kas viduje kažkur nėra suvokta, kad čia mano pats aukščiausias prioritetas. Kad čia yra realiai vienintelis dalykas, kurio aš taip iš tikrųjų galiausiai, kai viską gausiu daiktuose ar ten dar kažkur, kad be šito visa kita neturi prasmės. Tai vat ta, žinai, toksai, jeigu suprantam, tada tas pirmas žingsnis tampa labai galingų pasirinkimų. Ir jis daromas net ne vieną kartą. Tūkstančius kartų vėl savo, žinai, vis primint. Pala, aš dabar jau čia kažkur susivėliau, užsipainiau. Mhm. Tai kur aš einu? A, laisvė, laimė, okei, ne tai. Einam į kitą pusę. Vat tam reikalingas tas ir toks vidinis, ta tokia kontempliacija, žinai, meditacija, pabuvimas, pamąstymas su savim, intelektualinis pokalbis, nesvarbu kokiu būdu, aš suvokinėjau tai visais turbūt šitais būdais, esu ir mąstęs apie tai labai intensyviai ir taip, jo, rimtai, kas be būtų, aš tikrai noriu būti laisvas ir laimingas, prasme, visiškai, griežtai, aiškiai, žinau. Paskui kažkur meditacija, sėdžiu ir būsena ir va čia, leidžiam inkarą, šaknis, viso, va čia aš noriu gyventi, va aš taip noriu jaustis, aš žinau tiesiog labai aiškiai, kur aš einu ir kodėl aš ten einu. Ir tada iš to visi pasirinkimai vėl, nu, kuriuos darom, ta prasme, jie tampa labai paprasti, labai aiškus. Bet aš klausau ir suprantu, kad turpiniam žmogui buvo žymiai lengviau gyventi, jiem tiesiog reikėjo pastogės virš galvos, nesušalt, kad nužudyti mamutą su trim draugais ir viskas. Bet žiūrėk, bet jisai lygiai taip pat tiesiog šituos dalykus asocijavo su ta laime. Ja, supranti, vis tiek poreikis buvo tas pats. Ir jeigu jisai turi mamutą, bet neturi urvo, nulis taip. Malonumą, ne? Nu, tarasne, tai tiesiog tai vėl asociacijų principų. Jeigu mes šitą matom, tai tada tik tai vėl suvokiam, kad kiekvienas žmogus savo elgesiu siekia laimės. Ir aš daug kartų žmonėm esu tą rodęs ir pats toksai, nu, turbūt paprasčiausias pavyzdys, kurį mes galim savo gyvenime surasti. Pavyzdžiui, prisimink tėvus savo, ar ne, ir jie kažkada ant tavęs kėlė balsą. Jie tai barė ir baudė už kažką. Ar buvo malonu? Man? Taip. Ne. Nemalonu, ne? O kodėl tėvai tave baudė? Ko jie tikėjosi? Jie tikėjosi vieno, o aš padariau visą ką kitą. Nu, pavyzdžiui, gavau prastą pamžymį. Jie tikėjosi dešimtuką, aš gavau septynis. Gavai, nu, jie norėjo dešimtuką, ar ne? Dabar ir jie baudžia tave, kad tu gavai septynis, o ne dešimt. Dabar kodėl jie baudžia? Nu, lūkesčiais netikėjau. Sako, žinai, blogas žmogus, jeigu taip elgiasi, ne? Dabar prasme. Gerai, bet tai o ką jis nori tave išmokyti to savo bausme? Tėvaigi nori, kad tu būtum sėkmingas, nori, kad būtum laimingas, ar ne? Tačiau baudžia ir akivaizdžiai patyrimas skauda, bet vat ta gilesnė motivacija dar žingsnio už to yra tikėjimas, kad šitas veiksmas, kurį dabar darau, atneš daugiau gėrio, negu sukurs blogio. Ir realiai kiekvienas žmogus motyvuojasi iš šito tikėjimo. Tai yra, vat iš to laimės troškimo mes darom kiekvieną veiksmą, kiekvieną pasirinkimą. Ir, nu, banaliai, jeigu mes abu tikėtume, kad šitas pokalbis mums atneš daugiau skausmo negu naudos, mes jo nedarytume. Ne? Mums atrodo, kad jis atneš daugiau naudos negu skausmo, mes jį renkamės, nes jis mums duos daugiau laimės. Tai lygiai tai pačioje situacijoje, tai baudė tėvai, jie tikėjo, kad taip padės tau
būti geresniu žmogum, sėkmingesniu, laimingesniu kažkada. Išmoksi pagaliau, taip, kad reikia susiimti ten, bla, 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 ar ne? Tai va tas jau pasiteisinimas, kodėl taip žmogus elgiasi, jis jau eis pagal patirtį, socialinės aplinkybės, ten, nu, gyvenimo visą tą, žinai, vėl filtrą, kuris susidėjo. Bet motivacija bus ta pati, pas visus. Ir va šitą, nu, savyje irgi pažiūrėjus, pražaidus, prisiminus, gerai, ten reikėjau ant draugo, kodėl, žinai, o ko aš norėjau? Nu, aš norėjau, kad jis normaliai elgtųsi. Nu, gerai, o kaip aš jaučiausi, jeigu jis normaliai elgtųsi? Man būtų lengviau, aš būčiau laimingesnis. O tai gali būti, kad draugas irgi elgiasi dėl to, kad jis tikėjo, kad taip jis bus laimingesnis. Tiesiog nesutapo mūsų tas požiūris. Kas iš to atsiranda? Atjauta. Atjauta, suvokimas, priėmimas žmonių tokiam, va, tarsi intelektualiniam lygmenį, bet labai emociškai jaučiasi, jeigu jis jaučiami tai. Tada pradeda transformuotis, keisti situacijos ir netgi gali įvykti atleidimas už nuoskaudas, kurios buvo praeity. Bet o kaip tada reikėtų elgtis tėvams? Taip, kaip jie elgiasi, jie kitaip negali. Gerai, kaip tu elgsies arba elgies? Žinai, aš elgiuosi visaip, iš tikrųjų, aš žinau, kaip aš norėčiau elgtis, bet ta prasme vėlgi yra tam tikri dalykai, kurie mane įtakoja vis dar iš mano vidaus. Tam tikros reakcijos, su kurias aš matau tik po fakto, kai padarau ir surieguoju, aha, okei, okay, va tada aš galiu žiūrėti atgal, ar ne? Tai tai būtų labai fainai, jeigu tėvai elgtųsi su meilė, atjauta, ramybė. Tuo pačiu suvoktų, kad yra reikalingos taisyklės vaikui, nes jis kitaip banaliai nesaugiai jaučiasi. Kuo mažesnis vaikas, tuo jam aiškesnių taisyklių reikia. Nes jeigu, nes kitaip, vat, nu, jeigu mes, pavyzdžiui, vaiko klausėm, nu, ten 4 metų vaikas, na, ir, nu, tėvai savo kalboje, ir dabar tokiu bandysim prisiminti kažkokį tą pavyzdį, mes tiesiog įpratę kartais kalbėti labai keistai esam. Ir vietoj to, kad, pavyzdžiui, sakyti, kad, nu, tarkim, yra sprendimas, kažkur eiti pasivaikščioti. Taip. Ar ne? Ir jau realiai tėvas priėmė sprendimą. Bet komunikacija vyksta kokia? Nu, ar einam pasivaikščioti? Like really? 4 metų vaikas tau turi pasakyti, ar einam pasivaikščioti? O vaikui kas tada vyksta jo galvoje? Turiuose, tėvai pasimetę. Tėvai nežino, ką daryt. Jie manęs klausia, kaip mes gyvensim. Šakės kaip baisu. Kokia vaiko reakcija? Isterija. Ožiai ir panašiai. Kodėl? Nes jis savo tokiu elgesiu komunikuoja, kad tėvai priiminėk sprendimus. Man reikia lyderio. Aš žiūriu į tai kaip į pavyzdį, o tu manęs klausi, ką mes, nu, dabar darysim. Čia kaip tarsi prezidentas klaustų, ką daryti. Jo. Nu, iš serijos. Nu, čia dar, žinai, čia demokratiniai principai, atsižvelgimas. Tarsi, vėl, taip, bet iš tikrųjų panašiai. Tarsi, atsižvelgiam į vaiko poreikius. Taip, bet jeigu jau priėmiau sprendimą, eit pasivaikščiot, tai kur logika klausti vaiko? Nu, ar einam pasivaikščiot? Tarsi, tai atėni ir sakai jam. Einam pasivaikščiot. Mes dabar einam, renkis, einam pasivaikščiot. Nu, labai banaliai. Tai tada vaikui kokia eina žinutė? Mano tėvai žino, ką daro, jais galima pasitikėti, jie yra lyderiai. Ir jeigu man bus neaišku, jeigu man bus kažkas neaišku, aš juos pasižiūrėsiu. Ar jie pritaria mano veiksmui ar ne, nes jie žino, kaip turi būti. Ir tada natūraliai vystosi toks santykis, kad vaikas elgiasi ten, kuris žino taisyklės, jis elgiasi laisvai, visiškai. Bet jeigu va toks sveikas ryšys tarp tėvų ir vaikų, be manipulacijos, be kažkokių ten, žinai, papirkinėjimų ir panašiai, tada natūraliai išsivysto toks dalykas, kad jisai, kai jam neaišku, atsisuka į tėvus ir klausia. Galima čia? Negalima. O ką man dabar daryti? Ir tada vėl tėvai jam, nu, tarsi tokį duoda, žinai, kaip, nu, pavyzdį. Ir tada jis vėl žino, kaip elgtis. Kuo daugiau jisai auga, kažkurio momentu pradės jau, nu, kaip formuoti ir jau žinoti tas taisyklės pats, ar ne? Ir tada natūraliai atsiras vis daugiau atsakomybės. Ką daro daugelis tėvų, jie kontroliuoja vaiką visą laiką. Ir sako, neik, nedaryk, tarsi jis pats nežinotų. Ir tada kokia jam žinutė eina? Aš nieko nesuprantu. Aš esu nieko vertas. Mano pasirinkimai yra niekiniai.
mano nuomonė yra niekinė. Žmogus užaugo ir sako, aš nemyliu savęs, aš neturiu savivertės. Mane visi skriaudžia, aš nesuprantu, kas su manim darosi. Nu, kodėl tada, kad nebuvo leidžiama daryti pasirinkimų, rizikuoti, nugriūti, išsipurvinti ar dar kažkas. Nu, toks, žinai, vat, ta projekcija ten jau gali būti bet kokia. Tai va tas santykis toks yra ir man buvo labai įdomu irgi pačiam suvokti. Aš tiesiog duodu vaikam labai daug laisvės ir tarkim, jie lipa, ten dar kažką daro, kiek jie sugeba užlipti, tiek jų. Jeigu jie dar nesugeba užlipti ant ten karstyklio ar čia žiklos, sorry, hebra, paukit, dar nedaugot. Tai mano 3 metų dukra laipė kai 6 metais. Tiesiog nesinai bandė, jinai, nu, tiesiog aš jai nepadėjau tam tikros vietos, kai iš kur palaikiau, nu, okay, matau, jeigu rizika realiai yra, tada jo. Bet gavosi kitas dalykas, vat su to, žinai, tokio lyderystė. Vedžiau stovyklą prieš kelias savaitės ir mes sėdėjom salėje su vienu vaikinu kalbam, ir, o valgomąją merginos valgo čipsus. Ir kažkaip tenais įvyko, nežinau, ko ten dukra buvo nuėjus, ar iš ten atėjo, žinai, ateina per visą salę pas mane ir tipo, teti tempia mane už rankos. Sakau, kas yra, ko nori, ir jinai ten kažką rodo, grinai, galvoja, ko jinai nori, vandens nori, duodu vandenį, nes dažniausiai taip rodo, žinai, ką nes. Tipo, einam, nu gerai, sakau, einam, pažiūrėsim, ko tu nori. Ateinam prie tų merginų, čipsų maišai, duok čipsų, gerai, dėjau jai savę čipsų. Jis pasiėmė, žinai, patenkintą grįžą į salę, vėl tenai sėdi, žiūri multikus. Gerai, suvalgintus čipsus, aš sėdžiu kitam salės gale. Jis ateina iki manęs 15 metrų ir vėl, teti, aš jau suprantu, nori čipsų, nes jau matau rankos tuščias. Sakau, gali nueiti, paprašyk, tau tetos duos. Jis, aha, nuvaro, antrą kartą ateina, vėl, žinai, sako, tipo, sakau, gali eit, žinai. Trečią kartą atėjo, sakau, klausyk, tu, aš tau pasakiau, kad tu gali, tu visada gali. Ir aš su tuo momentu nustėrau pats nuo savęs. Nes aš suvokiau, kad mane erzina tai, kad jinai manęs klausinėja. Mhm. Bet ką jį daro? Jį daro būtent tai, ką aš ką tik aiškinau. Jei neaišku yra, ar dabar galima taip elgtis. Ji mane užskaito už lyderį, jie ateina manęs paklausti, ar tas elgesys yra tinkamas. O aš pykstu, kad trečią kartą klausė. Tai ta prasme, ir aš tiesiog iš kart sustojau ant to, gerai sakau. Tai vat, kai aš tą pagalvojau, aš tada jai po to ir pasakiau tos žodžius. Tai aš supratau, kad jai reikia naujos taisyklės. Tai aš jai pasakiau, kad na, tu gali eiti ir prašyti čipsų tiek, kiek tu nori. Ir iš tikrųjų daugiau, ir daugiau pas mane nebėjo. Jinai pati vaikščiojo ten kelis kartus, paskui jos jau suprato, kad nu, jom pasidarė gėda, kad mažam vaikui duoda čipsų, jos paslėpė jos. Ir jinai paskui atėjo, man sako, baba, sakau, sorry, nebėra. Ne. Nu, atėjom, dar nusivedė mane, patikrinom viską. Nu, ar tikrai nėra, tikrai nėra. Tai vat, vaikas nu, natūraliai vat, taip elgiasi mano suvokimu. Ar tai yra kažkoks vienintelis teisingas suvokimas? Puf, ką žinau, mano vaikui dar tik 3 metai, tai prasme, jie, žinai, jeigu kada nors ten, nežinau, išugdysiu kokį 100 vaikų, tai gal ir pasakysiu, kad jo, žinau, ką su jais daryti. Aš dabar skaičiau, mokiausi žmonių, kurie dirbo su 1000 tėvų, su 1000 vaikų ir jie dirbo kitaip, negu visi įpratė, bet jų ir vaikai rezultatai yra visiškai kitokie, nes aš noriu kitokių rezultatų savo gyvenimo. Aš noriu neįlinių vaikų, kurie būtų laisvi, nepriklausomi, drąsos, ta prasme, mylintis, atjaučiantis, sumanus, išmintingi ir panašiai. Ar aš galiu juos priversti tokiais būti? Aš galiu tik būti pavyzdžiu. Tai reiškia, aš turiu tokiu tapti. Tai vėl reiškia, aš turiu dirbti su savim. Gyvent savo gyvenimą taip, kad jie matytų pavyzdį. Nes vaikai mokosi iš to, ką mes darom, ne tai, ką mes šnekam. Jie nesimoka iš to, ką mes šnekam. Jie daro, kaip mes darom. Tai vat iš tos pusės taip ir gyvenu. Iki kokio tavo manimo amžiaus reikia rodyti pavyzdį vaikams? O kada vaikas jau tampa ne vaiku, o mergaitė mergina tampa vaikinas vyru? Pagal tą šabloną, pagal tą principą, kuriuo aš vadovaujos, maždaug ties 13-14 metais auklėjimas baigėsi. Nes kadangi yra nuolat vat, nu, skatinamas ir per tą tokį ryšį nu, kuriamas tas jų savarankiškumas, jie tampa praktiškai autonomiški. Ir pažiūrėjus į praeitį, kelis šimtus metų atgal, maždaug tokio amžiaus žmonės ir tapdavo savarankiški. Jau buvo skaitomi suaugusiais.
būdavo ritualai darami, ar ne, ten nuo 14 iki kokių 16 ten metų, beveik visose nu, visuomenėse, būdavo vyro, moters kažkokie virsmai, žinai, iš vaiko į suaugusį ir tada prasidėdavo šeimos ten, jo, visą tai. Tai mes šitą praradom. Ir pas mus paaugliai yra kažkas, kažkokio nonsensas kažkoks. Ta prasme, ta kategorija, jinai netikra. Neturi būti, ne? Ta prasme, netikra, jinai sugalvota. Nėra jokios paauglystės. Yra tiesiog vaikai, kurie, iš kurių staiga pradedama reikalauti, kad jautųsi kaip suaugę, o privilegijų duodama lygiai nulis. Nu, dažniausiai taip, ar ne? Kažkas kitaip saveikauja. Bet tas toks standartinis šablonas, ten iš serijos, tu dar nesuaugęs, nereikalauk, bet... Elkis jau atsakingai. Bet elkis jo, visą tą daryk, žinai. Ir jam tada toks tipo... Aha, kurgi ne. Ir tada maištas. Jo, ir tada maištas. Bet vėl, tas maištas, jisai, žinai, jisai užauga per daug metų. Per tą lyderystės nebuvimą ir tą ryšio nebuvimą. Tačiau tiesiog... To ryšio su tėvo, su vaiku, mamos, su vaiku ryšio nebuvimą. Per bausmes, per manipulacijas, per dar kažką, tai suprasme, kas tiesiog sugriauna tą ryšį galų gale, per neįsiklausimą į jo poreikius. Kaprizai yra požymis. Tai ne... yra fundamentalus tikėjimas, kad vaikas yra geras. Realiai, jeigu norim gerą ryšį su vaikais, tai turi, nu, labai giliai turim tikėti, kad vaikas yra iš principo geras, linkęs bendradarbiauti ir socialus. Ir tai matosi per mūsų veiksmus. Pavyzdžiui, aš supratau irgi vat, su savo vaikais, jeigu aš tikiu, giliai žinau, kad mano vaikai linkia bendradarbiauti ir jų siekis yra bendradarbiauti, nes iš tikrųjų tai natūralus siekis, nu, ta prasme, nuo tėvų priklauso jų išgyvenimas. Jie siekia bendradarbiauti su mumis, jie ne kažkokie... Mokytis klausyti. Taip, jie ne kažkokie maži tironai, žinai, mes juos tokiais padarom. Ir aš tą, nu, beskaitydamas, besimokydamas suokiu, labai aiškiai ten ir pavyzdžiai tokie paprasti buvo. Ir aš paskui pamačiau ant savo vaikų, kad, pavyzdžiui, kažkada, kažką aš ten sakiau, nu, tipo, nu, tokio, vat, banalaus, renkis einam, žinai, renkis einam, ar kažką mes jau eisim. Ir staiga matau, aš tris kartus pakartau. Ir galvoju, palauk, o jeigu aš tikiu, kad mano vaikai yra linkę bendradarbiauti, aš tris kartus kartočiau, ar aš tiesiog pasakyčiau ir eičiau daryti. Nes aš žinau, giliai, kad jis išgirs ir jis seks paskui mane. Tai reiškia, aš netikiu, kad mane girdi, aš netikiu, kad paskui mane seks. Tai reiškia, čia mano yra, ta prasme, pasitikėjimo savim ir įsitikinimo problema. Su juo viskas gerai. Aš sustojau, paleidau savyje tos įsitikinimus, taigi tą abejonę, pasikeitė mano būsena į visišką užtikrintumą, aš dar sėkiai pasakiau, apsisukau, nuėjau ir neatėjo iš paskos. Nu, vaikai labai jaučia mūsų būsenas, tarsi jie veikia ant to tokio, kaip sakyti, intuityvaus lygmens. Bet ir turbūt supranta, ne, kada tu vieną kartą pasakai ir tai tarsi kaip šiandien, arba... Tris kartus sakai ir jis, pavyzdžiui, mergaitė tavo žinos, kad vieną kartą, jeigu pasakė, tai galbūt nelabai čia reikėtų daryti, bet būtent. Jau, arba kada jau sušukai, tada jau jo. Taip, kai balsą pradėjo kelti, tada jau reikia klausyti. Va būtent, ir nu, ne vaikai tokie tėvai to taip išmokina. Gliama, pas mane švožina taip pat. Vat, jeigu normaliai pasakau, neklausau. Vaikai jeigu ir šunys veikia vienodai. Jau viskas. Bet tu jį taip išmokė, taip. Supranti. Vat, vaikai ir šunys yra lygiai, nu, jie tam mažam amžiui jie veikia labai panašiai. Žmogus, kuris, nu, supranta gyvūnus, jisai tada supranta ir vaikus toje vietoje. Nu, nebent vėl pas jį galvoja kažkas tai ne to. Bet jeigu jis tą patį vat, principą naudoja, labai, labai veikia tada. Buvo tokia istorija, nes jinai man kažkas pasakojo. Mergina turėjo šunį, su kuria visiškai nesusitvarkė, jinai sugalvojo dar kažkur išvažiuoti užsienį ir kažkam reikia atiduoti šunį. Netvedė, susirado tetą, teta sako, gerai, paimsiu aš tą tavo šunį, viskas sakai. Nuvedė net šunį pas tetą, sako, žinai, teta, nu, ta prasme, jis komandų neklauso, baldus griaužia, nu, ta prasme, žinok, prasta šuo, aš nežinau, ar tu jo iš tikrųjų nori, ta prasme, žinai. O teta dirba vaikų darželį. Pažiūrėjo šunį, sėst. Gulk, apsisuk, šaunuolis. Jinai taip stoja, aš nesupratau. O jis manęs neklauso. O jinai tiesiog žino savyje tą, vat, nu, tokį užtikrintumą turi. Jinai žino tą būseną, iš kurios tai yra daroma. Labai dažnai, nu,
Mes tik iš pykčio sugebam tai padaryti. Ir vėl, vat, būtent dėl savo vidinių kažkokių tai, nu, blokų, dėl vidinių, žinai, apribojimų, nemokam nueiti tokią užtikrintą, tvirtą, galingą ramybę, iš kurios mūsų žodis yra įstatymas. Ir vat tas jausmas viduj, tada jisai komunikuojasi labai aiškiai visiems, ar ne? Pavyzdys, nu, tas toks vat, socialinis, kaip yra sakoma, jeigu moteris sako ne, tai reiškia taip. Na? Iš kur tai atsirado? Iš to, nu ne, nu baig, nu, nu ką tu, nu ne, ką jinai komunikuoja. Neginys, bet iš tikrųjų jo, teigiam. Jo, dabar, man fainai, man įdomu, mes žaidžiam žaidimą, aš sakau, ne, tu darai, ko aš tipo nenoriu, bet iš tikrųjų aš noriu. Ne? Ir yra moteris, prie kurių niekada nevyksta tokie žaidimai. Jas atin ir sako, ne. Ir gerai, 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 ką čia pyksti. Nu, jis tiesiog turi tą, žinai, vietą, savyje, tą būseną, iš kurios, kaip pasako, visiems aišku. Tai vėl, tai yra grinai mūsų būsena, ne žodžiai, mūsų būsena. Ir va tas yra svarbiau su vaikais, su šunim, vienam, su kitu. Koks skirtumas, ką aš sakau, o kaip aš jaučiuos, kokią aš žinutę duodu, va tą visą neverbalinę, nu, savo kalbą, laikyseną, intonaciją, tembrų, visa tai yra žymiai svarbu. Bet netgi neturėti kalbos apie tai, kad tarp vaiko ir tėvų turėtų būti draugystė. Jie neįmanoma draugystė tarp jų. Kitas principas ten yra toks – komanda. Vaikas turi žinoti, kad aš esu jo komandai, ne priešininkų komandai. Bet, nu, tai turbūt galima pavadinti tą draugystę, bet tai nėra, nu, tai yra draugystė, bet tai yra, nu, tiesiog tam tikrai lygmenis. Nu, prasme, aš vis tiek esu lyderis. Aš rūpinasi ir panašiai. Nu, čia, sakau, čia suvokimas, žinai, tai ten principas yra toks. Vaikas turi jausti, kad mes esam vienoje komandai. Gali pasipasakot? Viskas tada įmanoma. Tada viskas yra įmanoma. Kur, pavyzdžiui, mes tai pažeidžiam iš socialinės normos? Grinai, nu, realiai iš savo vidinių vėl baimę, tam tikrų dar kažkotais. Nu, mokyklos klausimas, ar ne? Ateina vaikas ir sako, ten man ten kažkas blogai mokykloje. Dabar yra du variantai. Aš palaikau vaiką, arba aš sakau, reikia eiti į mokyklą. Nu, arba aš užimu mokyklos poziciją ir sakau, tu turi, tu privalai, tu tinginys, žinai. Arba aš einu į vieną komandą su vaiku ir tada galvoju, gerai, o ką mes galim padaryti, kad tau ten būtų kitaip? O ką mes galim pakeisti gal kažkaip? Gal tau reikia emocinio palaikymo? O gal tave tiesiog banaliai nuvesti į bokso būrelį, žinai, kad prie tavęs nesikabinėtų, ta prasme, ir tu, nu, pats sustiprėtum. Nu, vat ką mes tada galim padaryti? Tada mes taip tampam komandą ir sprendžiam. Ir vaikas tada turi savo, nu, sprendimą, nes tai yra jo poreikio, nu, nepatenkinimas. Ir aš mačiau savo draugų aplinkoje labai dažnai, kai tėvai net nesusimastydami, kodėl, nes jų tėvai tą patį darė. Tokį pavyzdį, jų draugai taip elgėsi. Jie tiesiog iškart persijungė tą teisuolišką tokį, žinai, šabloną, kur tipo, ne, nu, tu turi daryti taip, nes tai pasakyta. Tai tada reiškia, vaikas ką tik gavo žinutę. Taisyklės yra svarbiau negu tu. Mokyklos taisyklės, socialinės taisyklės, būt geru yra svarbiau negu mūsų geras ryšys. Tada reiškia, man kaip tėvui yra svarbiau įtikti kitiem, negu pasirūpinti. Tai, vat, nu, žinutės, kurias mes duodam, ta prasme, kaip kažkas, dabar kažkokį video žiūrėjau, dabar galvoju, iš Mandvelį gal akedami, žodžiu, kad, kaip visi visai sako, vaikas yra prasmės kūrimo mašina. Nu, mes visi taip veikiam, mes visi sutikinėjom pastoji prasme kažkam. Bet tiesiog vaiko prasmė nulems jo ateitį. Nu, nes jis formuoja taisyklės, jis deda pagrindą, pamatą. Nu. Tai va ta prasmė, kurią suteiks bendravimui, ta prasmė nulems, kaip toliau bendrausim. Tai va toje vietoje tą suvokiant kartais galima pagalvoti. Nu gerai, aš dabar ten, pavyzdžiui, kalbu telefonu, ateina vaikas ir savo, tėti. Ir aš savo, palauk. Na, gerai, antras sykį, palauk, trečias sykį, palauk, kokią žinutę jam siunčiu, kiek man rūpi jo poreikis, kas man svarbiau, užbaig pokalbį telefonu, ar mūsų ryšys, bendravimas, jo poreikį, nu, vat, kas man svarbiau,
Taip yra prioritetai, yra, nu, ta prasme, tai nereiškia, kad viską turi mesti, mhm. nes tai yra irgi labai prastas sprendimas. Kita dalis, kaip įdomiai, ta prasme, visas tas pokalbis, žinai, ne, į vaikus. Kita dalis, kur mes irgi susikuriam savo problemą šitą vietoj, nu, tai, ką vat, aš moku, žinau ir matau ir nu, eksperimentiškai, kaip sakant, atlikinėjus su savo vaikais, jeigu mes visiškai susitelkiam į vaiko poreikių tenkinimą, visą laiką, turėsim tironą. Taip. Turėsim tą, kuris krenta ant grindų ir rėkia. Bet kodėl jis tai darys? Ne todėl, kad jis blogas. Vėl, vaikas yra geras, linkęs bendradarbiauti ir socialus. Visada einame šitų trijų taisyklių, ar ne? Nu, vienos taisyklės tokios. Jeigu žiūrint iš tokio poreikio, ir jisai taip elgiasi, reiškia, jo poreikis yra nepatenkintas. Bet ne poreikis žaislo ar dar kažko, o jo poreikis, kad tėvas būtų lyderis ir gebėtų nustatyti ribas. Vat tada gaunasi, kad kartais, nu, tas ribas, tos taisyklės, jis bus jom nepatenkintas. Kartais tai bus. Bet tada vat ir svarbus nusistatyti dvi rūšių taisyklės. Tas, kurių niekada nelaužam, ir tas, kurias kartais laužam. Kokių taisyklių niekada nelaužam? Nu, pavyzdžiui, negalima muštis. Taip. Nu, mušti piktybiškai kitų gintis, nu, prašau, ar ne, tiesiog eiti ir skriau, žinai, kažko negalima. Arba, tarkim, vat, su mažais vaikais jau kai pradėjo vaikščiot, nu, vat, mes šitą labai aiškiai komunikavom pastoviai per veiksmą, per žodžius ir veiksmą. Ir mes įsivaizduoja, kad vaikas nesupranta. Supranta, viskas jis supranta, tiesiog, nu, kitaip. Ir tada, kai jinai pradėjo vaikščiot, mes ją vedam šaligatviu ir jinai nori pasileist ir bėgti, kur jinai nori. Ir tada pasiemu ir sakau, kai mes einam šalia gatvės, kur važinėja mašinas, tu eini, nu, tu prasme, už rankos. Laikai mane už rankos, arba aš tave nešuos nešyklį, nes mes naudojam nešyklės visą laiką. Du variantai. Nėra kitų variantų. Tai yra nelaužama, neginčytina, nederybų klausimas. Arba nešu, arba eini už rankos. Jokio aš bėgioju pati per šaligą atvangatės. Dabar jinai gerokai didesnė, jinai tai žino pati, puikiai saugosi mašiną ir jinai su paspirtuku lekia ten, kaip jai reikia. Prasme, ir varo šaligą atvangatės ir supranta. Prasme, va čia mano kelias. Mhm. Bet kažkada reikėjo tai mokyti. Tai va taisyklė, kurios mes nelaužom ir tarkim kokia nors kita taisyklė, žinai, nu, iš serijos. Ne, ledų mes neperkam, ne, ledų mes ne, bet kartais nuperkam. Nu, žinai, tai va taisyklė, kurios mes nesiruošiam laikyti 100%, bet iš esmės galbūt tai yra taisyklė. Ir va, kai vėl susivokiam, tada ir vaikui, aišku. Iš tikrųjų, kuo yra aiškesnės taisyklės, kuo labiau mes jų laikomės bet kokiam sąlygom, tuo jam ramiau. Nes jis žino, kaip elgtis? Jis žino, kaip elgtis. Jam tada nereikia aiškinti, kaip elgtis. Jis žino, jam tiesiog aišku pačiam iš savęs. Jis autonomiškas. Klausykite, šis pokalbis išėjęs rugsėjo 4 dieną. Aha. Tu sakė, kad pas tave bus sekant rugsėjo 1-3 dieną bus. Tai apie šitą tada mes nekalbam. Kada sekantį kartą ir kur tave gali žmonės pamatyti, sutikti, sudalyvauti, paklausyti? Sekantį kartą Vilniuje, kada bus, aš nežinau, mes dar nesusitarėm, nes mes tiesiog planuojam kelis mėnesius tik tais į priekį, tai dabar neturim dar susitarę datos dėl Vilniaus konkrečiai, bet manau, kad tai bus už poros mėnesių vėl Vilniuje kažkoks seminaras. Aš kiekvieną mėnesį atvažiuoju Vilnių vesti konsultacijų, o Kaune bus seminaras spalio 6-8 dienas, savaitgalio seminaras. Kuris vadinasi... 6-8, 3 dienos. Penktadienį vakare prasideda nuo 6 vakaro. Taip. Ir tada šeštadienį ir sekmadienį nuo 9-7. Nu, jau tokia pilna diena. Tai toksai savaitgalio grinai seminaras tam, kad būtų galima ne tik išgirst, bet ir pabandyti, paragauti, išmokti, pajaust. Pajaust tai, kas yra palydimai, kaip tai veikia, kaip aš tai jaučiu, kaip sakant. Na, vat kiekvienas žmogus, kad išėjtų toks, o, va, man tai yra šitai. Žinai, kad būtų asmeninė patirtis. Dėl to jis yra tokios trukmės ir tai yra toks nu, minimumas, per kurį galima iš tikrųjų jau pradėti suvokti ir net pačiam savarankiškai kažką paskui daryti. O šiaip konsultacijos bet kada. Online, Rytis Lukaševičius. Online, jo, įsave.lt. Įsave.lt. Jo, nu, svetainė yra įsave.lt.
Po tavo visų, nu, po 3 dienų, 2,5 dienų seminarų, žmonės išeina užkrauti informacijos ar atsipalaidavę labiau, žinantys daugiau atsakymų į savo klausimus. Pastebėjai kažkokį taip? Jie išeina lengvesni gerokai. Labiau atsipalaidavę, bet tas va, dažnai būna lengvumo pojūtis. Tiesiog kodėl? Nes kai mes paleidžiam kažkokias nuoskaudas, baimės, nu, va, tos apribojimus, mums ateina lengvumo jausmas. Jo, toks, žinai, kažkaip lengviau viskas. Tai va šitas toks kaip, nu, kaip vienas toks išsireiškimas, aišku, po juos slepiasi 100 jausmų, bet toks lengvumo būsena. Tai labiau va šitas. Ir aišku, informacijos gauna sočiai, bet svarbiau yra ta patirtis, kurią išsineš. Nes viena informacija, nepritaikyta informacija, jinai nėra labai vertinga. Aš jau sakau, kad žinai, kad informacija, kurią tu gauni ir po to kramtai bent jau vieną dieną, tai yra vertingiausia. Bet, no, vat, nu, pažiūrė, bet jinai turi būti integruota kažkaip. Tai vat, kokiu būdu ir kiek giliai mes ją integruosim, kiek jinai vat, duos realaus pokyčio gyvenime, vat tai yra svarbu. O kad ten, perskaičiau 100 knygų. Super. Na, kas pasikeitė gyvenime? Kur rezultatai? Tai turi per laiką kažkokį duoti rezultatą, ne iš karto. Ypač vat, meditacinės visos praktikos ir panašiai, jos dažniausiai rezultatą duoda po mėnesių, po 2 mėnesių. Nu, o mes tokia, žinai, nežinau kaip lietuviškai tai pasakyti, instant gratification junkies, greito rezultato, žinai, vat, iš karto čia ir dabar noriu, vat, kad dabar būtų wow ir visą gyvenimą ir liktų wow. Tai dažniausiai tas pokytis, mumise vidinis pokytis, mūsų įpročių pokytis, jisai tiesiog užtrunka, nes tai vadinam įpročiais, nes mes jų įsikibę, nes mes įpratom taip daryti. Tai jeigu duot savo erdvės laike, tai va tada tas virškinimas informacijos, jisai, žinai, man kai kuri informacija, tai ką aš mokiausi prieš 5 metus, man dabar pareina ir buvo toks, tai va, apie ką ten buvo, ta prasme, va tas sakinys vienas, kurį aš nešiojausi ir galvojau, kažkoks geras sakinys, bet kažkaip nesuprantu dar. Supratau. O jokingiausia, kai dar po metų, ai va, ką dabar tai reiškia, nu, toks tai antras lygis tarsi suvokimo. Tai dėl to aš suprantu, kad tai yra sėkla. Tai yra sėkla, kurią mes pasiėmė sąmonę, bet kažką mes dabar prikalbėjom, kažkam pasisės kažkokias sėklytės. Ir jis dyks kažkas. Ir kažkas iš jų sudyks. O kažkam, žinai, bumi betoną nukrito. Nu ir gerai. Ir gerai. Ta prasme, ne toj vietoj nukrito. Puiku, žinai. Bet kažkur pasisės sėklos ir jos kažką duos žmogui ateity. Tai vat, tai yra reikšminga, svarbu prasmė, galbūt to viso veiksmo, kuris yra atliekamas. Klausyk, rytai, pas mus pastaruoju metu svečiai ateina su kažkokiam dovanom, su kažkuo, tai ką atsinešiais šiandien ir kai mes padovanosim kažką. Jo, tai ta dovana yra neapčiuopiama, virtuali, taip. Šiai akimirkai. Tai ta dovana yra tokia, žmogus gali rinktis arba dalyvauti viename iš tų savaitgalio seminarų, kurie kainuoja 100 eurų, arba ateiti į asmeninę konsultaciją. Kuri kainuoja 80 eurų. Tai vat, jo pasirinkimas bus, mes su juo susitarsim, ką jis labiau norės, kas jam labiau bus įdomu. Taip. Arba seminaras, bet kuriam mieste, kuris vyks ar Kaune, ar Vilniuje, tikrai bus už kelių mėnesių vėl. Tai arba asmeninė konsultacija. Vėl, kokiu pavidalu internetu, Kaune, Vilniuje. Atrišai rankas gali virš. Jo. Pasirinkimai va tokie. Kokios sąlygos? Aš dažniausiai nustatau sąlygas tokias, kažinu, aišku, užprenumeruot, pasidalinti video ir komentaruose kažką parašyti. Kokia būtų sąlyga? Aš buvau sugalvojęs, bet norėčiau, jeigu jau tokia gera dovana, aš norėčiau tavo kažkokias sąlygas, kad ir žmonėms būtų naudinga. Ok, apie šitą aš negalvojau. Sąlygas. Galbūt, kad kažkas būtų praktiško. Nu, aš buvau sugalvojęs, kad žmogus pokalbio eigoje, sugalvojau, kad žmogus parašytų, ant ko jisai dažniausiai pyksta, ir kaip sprendimo būdą paleidimą, tai galbūt tada, kad pavyzdžiui, aš pykstu ant kitų eismo dalyvių, nes tikiuosi, kad jie elgsis kitaip. Jo, va šitas labai yra, labai, kaip sakyt, šitą aš ir duodu žmonėm tam, kad jie susivoktų vat, savie. Tai yra, kad jis parašytų situaciją, kurioje jautė, užduotis tokia tada, parašyti, tarkim, 3 situacijas, taip.
kuriuose pajuto neteisybę, pyktį, nuoskaudą. Mhm. Ir kaip aš norėjau, kad būtų. Va tiesiog, kaip aš tikėjausi, norėjau, kad būtų. Kaip buvo, kaip norėjau, kad būtų. Ir tada jisai pamatys visą savo pyktį. Ir jam bus nauda. Supratau. Ačiū tau labai už pokalbį. Ačiū tau. Vėlgi, kaip ir prieš tai sakiau, kad vienas iš tų, kur tu pasikalbi dabar, išgirsti belie kiek informacijos, bet redaguodamas dar kartą viską, žinai, išklausysiu. Po mėnesio galbūt kažką prisiminsiu, galbūt kaip jūs kaip po metų, po 5 metų aš atsisėsiu jūsų. Fondavas, tai va, apie ką rytį, žinai, kalbėjau. Turbūt, kada turėsiu vaikų ir turbūt tada prisiminsiu kažką tikrai sakysiu. Tai, ką, tai štai apie ką kalbėjau, žinai, tada Lukaševičius. Tai va. Ačiū tau labai. Ačiū tau.